Gerą vakarą BTV žiūrovai, jūsų namus po 3 savaičių pertraukos sugrįžta BetSafe LKL čempionato kovos ir mes sugrįžtame su jomis iš Prienų, iš transliacijos iš šių gražių rūmų, kur dažniausiai pastaruoju metu būna labai karšta, gera atmosfera, geras krepšinio spektaklis, na tačiau pergalėmis tikrai nelie ir tikrai ne pergalės, na sakykime, padovanoti. Šiandieną čia atvyko Vilniaus Lietuvos ryto komanda, kuri pastaruoju metu žaidžia puikų krepšinį 20 minučių iki rungtynių starto ir mes studijoje kartu su Rūteniu Paulausku, labą dieną. Sveikas, Ervinai. Norėčiau pasveikinti su pavasariu, bet dar ne pavasaris lauke, bet čia bus karšta tikrai. Na ir pradėkime turbūt nuo labai įspūdingos Vilniaus Lietuvos ryto pergalių serijos, 11 pergalių iš eilės. Ir paskutinį kartą Vilniaus Lietuvos rytas pralaimėjo dar lapkričio 18 dieną. Na, fantastiškas atrodo ruožas šiai komandai ir kur slypi galbūt tos priežastys, kad ryto žaidimas tapo toks solidus pastaruoju metu, bent jau kalbant apie BetSafe LKL čempionatą. Na, pridėsiu, kad buvo vienas kluptelėjimas Karaliaus Mindaugo taurėje. Ir gan svarbus. Ir gan svarbus, ir Lietuvos rytas gan stipriai išgyveno tai. Todėl galim sakyti, kad Lietuvos rytas sieks dar didesnės kokybės, sieks dar geresnių rezultatų. Bet šiaip, aišku, serija graži ir komanda iš tikrųjų stipri. Viskas, kaip sakyt, dėsninga, manau. Paskutinėse rungtynėse tarpusavio šių komandų na, buvo net daugiau nei 50 taškų skirtumas. Turbūt, kad nuo to laiko nubėgo nemažai vandens ir turbūt, kad panašaus scenarijaus čia ypatingai Prienuose šiandien tikėtis ir tokios lengvos ryto pergalės tikrai neįmanoma. Na, labai daug kas keitėsi iš tikrųjų ypatingai Vytauto komandoje. Atvažiavo nauji žaidėjai, atvažiavo amerikiečiai, sugrįžo po traumų buvę žaidėjai pagrindiniai, tiek Eigirdas Žukauskas, tiek ir Dimša. Aš galvoju, kad Prienų komanda yra tam tikroji, sakyčiau, rizikos dabar stadijoje, kur norės ir šiandien iškovoti pergalę, bet pergalės, kurios bus, sakykime, su artimiausiais jų varžovais, kurie yra pagal turnyro lentelėm, jiems bus mirtinai reikalingos. Todėl, jeigu šiandien Vytautas ir nelaimėtų, tai bent jau žaidimo, gero žaidimo, jie tikrai ir žiūrovai jų labai reikalaus. Na, be abejo, Lietuvos rytas yra tikrai šių rungtynių favoritas, bet komanda taip pat turėjo problemų. Na, nėra problema tai, kad tavo žaidėjai išvažiuoja į rinktinę. Echodas, Girdžiūnas, Gedraitis ten buvo, tačiau taip pat buvo nemažai ligų. Mackevičius ir Galukauskis taip pat dar vis serga Petersonas. Ir komanda na, nedirbo, sakykime, to tokio optimaliu režimu. Ir apie tai kalbėjo net ir pats Rimas Kurtinaitis. Ar tai gali būti minusas ir, na, sakykime, pliusas tuo pačiu Vytautui? Na, labai iš tikrųjų sunku atsakyti, kur yra minusai, o kur yra geri dalykai. Prienų Vytauto komanda turėjo galbūt galimybę, kaip niekas kitas, neišleido žaidėjų nei į rinktinę, nei kažkur kitur padirbėti ir pasiruošti tam lemiamam etapui LKL. Bet jie žaidė komerciniam turnyre. Jie iš tikrųjų galbūt galėjo palaikyti tą ne tik tai sportinę formą, bet ir surasti kažką, kas naudinga šiai dienai komandai. Bet kaip rodo praktika, kaip rodo jų šiandieninė situacija, jie sprendžia du uždavinius. Vienas uždavinys yra padėti bolams atsiskleisti, antras uždavinys yra pabėgti iš tos paskutinės vietos turnyro lenteliai. Ir labai bus įdomu pasižiūrėti, ar tuos du uždavinius jie įspręs. Lamela šiandieną būtent bolo nebus, jis patyrė šiokią tokią nugaros traumą, na, atrodo, kad po savaitės jau atsigaus. Ir sakykime, kalbėkime apie tai, kad nors Lamela ir nebus, bet komandoje yra tikrai pakankamai pilna sudėtis ir tokios prabangos jau Vytautas pakankamai seniai neturėjo ir sugrįžo ir Eigirdas Žukauskas, su juo sugrįžo ir pergalė, kuri buvo paskutinėjame turė, na, jau prieš 3 savaitės. Tai turbūt, kad ta pilna sudėtis džiugint turėtų Virginijų Šeškų. Na, kalbant apie Lamelo, iš tikrųjų, aš jam labai linkiu greitai pasveikti, bet šiai dieną aš sakyčiau, kad kai Lamelo nėra, gal yra tam tikras ir privalumas komandai. Yra kam žaisti iš tikrųjų. Ir toks dirbtinas tas žaidėjo įleimas į komandą, matom, kad jis yra net ir neparankus šiai dienai Vytautui. Vytautas, kad ir kalbam, jog nesigina, bet su bolais jie nesigina žymiai labiau. Todėl netiesa, negalima taip sakyti, kad Šeškus nereikalauja gynybos. Jis reikalauja, bet tiesiog kiek gali išreikalauti iš jų gynybos šiandien žaisti. Tai turbūt be amerikiečių, be bolų abiejų gynyba gali būti geresnė, kuomet jų aikštelėje nėra. Na, ko reikalavo prieš šias rungtynes treneriai, dabar ir pamatysime, keliaujame į rūbinės. Reiškia,
jokių stengiatės laisvų taškų neduoti mes. Geriau padarom baudą, žmonių yra. Neleidžiam pabėgti iš pradžių lengvų taškų. Matot, neapsiginat arba mažiukas įsiginėt, su dideliu įsikeitė, baudą padarom. Puolimas, kas liečia, reiškia, pirmą taką pabraižysiu, kaip mes ryte darėm. Reiškia, yra laisvas žmogus, atakuoja. Jeigu sunku, va kaip dželais, jeigu matai sunku užcentruot, išmeskit kamuolį, žaiskit pick and roll. The first like usually, we need our energy, maximum effort, what we are doing well, so for 40 minutes. I don't know, they are changing some coaches, they played some different tournaments, what we were talking about them. So they are, but style I think it will be the same. They will run and gun, they like it this, and they are looking for this kind of the game. So I don't want to see you to stop the game and to play slow. I want to see to play, but just be smart, guys. But especially, we must get back to the defense. We must stop a fast break, the first what we need to do. So push them in the position game. Next one. Then we are coming on fast break after the rebound. So don't look, you will be open immediately for 3-point shot. If you open, you score, you can do it. If not, go for the layups. 3-2 like a Žalgiris did. Žalgiris did well. So they are 2.5 quarter, they are running and they make a layups. And then they start to play three-point shots, they got some small problems after timeout, they get back against for the layup. So. Arimas Virginijus Češkus, tai ką kalbėjo, jūs puikiai girdėjote ir supratote. Arimas Kurtinaitis kalbėjo apie tai, kad reikalinga maksimali energija, maksimalios pastangos nuo pat rungtynių pradžios ir kalbėjo apie tai, kad treneriai keičia turnyrus, keičia komandą, keičia net ir trenerius kartais vadovauja ekipai ir Lavaras Bolas, mes tą matėme. Na ir žino Rimas Kurtinaitis, kaip žaidžia šį komandą, tačiau patiems liepia nežaisti lėtai, tačiau žaisti protingai. Taip pat Rimas Kurtinaitis sakė, kad toks žaidimas, kokį propaguoja Vytautas, neduoda rezultato ilgainiui ir tai nėra sėkmingas, sakykime, kelias į pergalės. Ar sutinkate su tuo treneriu? Na, neturėčiau sutikti. Paskutinės Vytauto laimėtos rungtynės prieš Šiaulius kaip tik ir buvo to gero puolimo tempo rezultatas. Ir aš dar atkreipsiu dėmesį į vieną tokį labai įdomų dalyką, kad net ir pačias geriausiai besiginančias komandas, Prienai su savo greitu žaidimu, su bėk ir mes žaidimu, jie įvelia į panašų chaosą ir jos panašiai žaidžia kaip ir Prienai. Todėl šiandien labai bus įdomu stebėti, ar Lietuvos rytas neužkips už to, kaip žaidžia, sakykime, pati Prienų komanda, kuri diktuoja tokį tempą ir tokį beprotišką, sakyčiau, kartais žaidimą polime. Apie Lamelo Bolą mes jau šiek tiek kalbėjome, bet vyresnysis Leandželo, sakykime, žaidėjas, kuris tikrai neblogai įsitraukė į Vytauto žaidimą, matėme ir su Šiauliais, įmetė 2 tritaškius labai svarbiu metu, vieną iš jūsų pražanga ir taip pat statistika jo tikrai puikiai renka po daugiau nei 13 taškų per rungtynes. Na, atrodo, kad šis krepšininkas lyg ir surado savo vietą šioje Vytauto komandoje. Be abejo, jis aišku ir labiau subrendęs nei kad jo brolis ir turi pakankamą kūno masę, kad galėtų iš tikrųjų žaisti kontakte ir žymiai daugiau moka. Tiesiog jeigu pilnai jis galėtų įsilieti į Vytauto komandą, jeigu jisai daugiau dalintųsi kamuliu ir geriau suprastų tą komandinę gynybą, tada viskas su juo tikrai būtų žymiai geriau. Įdomus faktas yra tas, kad Vilnius Lietuvos rytas kovo mėnesį žaidžia labai įspūdingai ir jeigu žiūrėtume peskidinius 5 paskutinius sezonus, tai 17 pergalių iš eilės. Na, atrodo, galbūt ir šis kovas gali būti geras Lietuvos rytoj, ar išvelgėte kažkokių, sakykime, kitokių postumių šioje komandoje? Na, iki šiol Lietuvos ryto komanda būdavo įdomi to, kad per paskutinius turbūt 5 metus keisdavo trenerius būtent šio laikotarpio, prieš kovo, sakykime, kovas, prieš lemiamas kovas. Šiame treneris yra tas pats, todėl be abejo belieka tik palinkėti, kad jie tą gerą rezultatą arba augantį rezultatyvumą ir geresnį žaidimą išlaikytų iki čempionato pabaigos. To ir palinkėsime ir gražių rungtynių mūsų žiūrovams. Dabar reklama, o po to sugrįšime čia į Prienų areną ir stebėsime tikrai įdomų krepšinį, taigi likite kartu su BTV.
Thank you.
labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Jūsų ekranuose Prienų pramogų ir sporto arena. Ir visai netrukus čia prasidės BetSafe LKL čempionato rungtynės tarp šeimininkų Prienų Birštono Vytauto ir Vilniaus Lietuvos ryto ekipų po FIBA pasaulio taurės turnyro antrojo atrankos lango. Mes grįžtame į didįjį BetSafe LKL krepšinį ir vėl malonu su jumis sveikintis, mėlyjei krepšinio gerbėjai. Ir šiandien grįžtame į dvikovą, kurioje Vytautas bandys pabandyti įveikti Vilniaus Lietuvos ryto komandą. Jūsų ekranuose Vilniaus Lietuvos ryto komandos sudėtis. Šiandien vilniečių gretuose nematysime Treiviso Petersono. Šis amerikietis yra susirgęs ir negali padėti savo komandai. Lygiai taip pat Prienų komandoje galime kalbėti ir apie Virginijaus Šeškaus vyriausiojo trenerio sūnų Edviną Šeškų, kuris taip pat šiuo metu yra peršavęs, serga ir negali padėti savo komandai. Nėra Prienų komandoje ir Lamelo Bolo, kuris gavo traumą antrojo Triple B International Tournament turnyro metu. Jis susižeidė koją rungtynėse su Lenkijos Ščecino Vilki Morski ekipa ir toliau yra priverstas stebėti savo komandos žaidimą iš šalies. Į rikiuotę Lamelo Bolo žada sugrįžti kitą savaitę, kuomet Vytautas kovos jau su kitais varžovais BetSafe LKL čempionate. Na, šiandien tikėtis Vytauto pergalės galbūt ir sunkoka, tačiau vėlgi Vytautas yra motyvuotas sužaisti gerai ir jūsų ekranuose teisėjai Martynas Gudas, Gintaras Vitkauskas ir Oleg Barkovski. Čia ir Martynas Echodas jau spėjęs debiutuoti Lietuvos vyrų krepšinio rinktinėje pastarajame FIBA pasaulio taurės turnyro atrankos lange. Abiejų komandų treneriai jūsų ekranuose, o šias rungtynes mes komentuosime dviese. Aš sporto komentatorius Rytis Kazlauskas ir mano kolega Ignas Grinevičius. Sveikas, Ignai. Na, kol matome abiejų komandų startinius penketus, norėjau tavęs paklausti. Pastarosiuose rungtynėse Vytautas nusileido Vilniaus Lietuvos rytui 57 taškų skirtumų. Tai buvo didžiausias Vytauto pralaimėjimas klubo istorijoje. Ar tu manai, kad šiandien galime tikėtis kiek atkaklesnės kovos? Visų pirma, labas vakaras ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos krepšinio lygą. Visų antra, Rytį, į tavo klausimą yra toks dvejopas atsakymas, sakyčiau. Grįžta Lietuvos krepšinio lyga į Prienus, namų rungtynės po mėnesio pertraukos ir skirtingai nei pastaruosiuose Big Ball Grand International Tournament. Matuose čia fanų yra gausu, arena praktiškai yra pilna ir palaikymo. Vytautas tikrai turėtų sulaukti pakankamai. Vilniaus Lietuvos ryto šiandieniniai varžovai yra sustiprėję palyginti su pastaruoju maču. Jie papildė savo komandą Kervinu Bristoliu, papildė ją Rašonu Brodusu ir rikiuotę sugrįžta Eigirdas Žukauskas bei Egidijus Dimša, jau rungtynėvę Big Ball Brand turnyrų serijoje. Eigirdas Žukauskas buvo viena iš svarbiausių Prienų dėlionės dalių sezono pradžioje. Kapitonas vėl gali rungtyniauti ir jis, kaip Egidijus Dimša, yra starto penkete. Kita vertus, į Prienų komandą atvyko broliai Bolai, vienas iš jų šiandien žaisti negali. Leandželo atrodo neblogai pritampa prie komandos Lietuvos krepšinio lygos mačuose. Tačiau gynyba Prienų yra suprastėjusi, treniruotėse dirbti ties gynyba nežinia, kiek pavyksta Prienų komandai, tačiau rungtynėse Big Ball Brand turnyrų serijoje labai daug gynybinės praktikos Prienų komanda tikrai neturėjo ir tai gali būti kliūtis. Šiame susitikime Eigirdas Žukauskas atidaro Prienų komandos taškų sąskaitą. Egidijus Dimša grįžo į Vytauto komandos rikiuotę. Jis nebuvo rungtyniavęs Vytauto komandoje nuo gruodžio 16 dienos. Būtent po rungtynių su Kauno Žalgiriu, kuriuose jis pelnė 10 taškų, reikėjo operuoti dešinę Egidijaus Dimšos ranką, dešinį riešą. Ir dabar žaidėjas yra sugrįžęs į komandos rikiuotę, spėjo pabėgioti, kaip sakė Virginijus Šeškus, antrajame Triple B serijos turnyre. Čia dar kartą bandė Eigirdas Žukauskas sužaisti kiek aštriau, arčiau krepšio Tomas Dimša. Metimas nėra tikslus, kovo dėl kamulio ir ją laimi Egidijus Dimša. Tomas Dimša, įdomu tai, kad beveik nerungtyniavo antrajame draugiškame Triple B serijos turnyre. Vyriausiasis Vytauto treneris tuo metu Lavaras Bolas beveik nepasitikėjo vienu Prienų komandos lyderiu. Nelabai ir liūdėjo dėl to, kad nežaidė tuose mačuose Tomas Dimša. Čia kurioziška situacija, į rungtynių arbitrą įsirėžė Kristas Kreimeris, o Prienai toliau renka taškus. 4-0, Liandželo atidaro savo taškų sąskaitą.
Taip, taigi pastarasis Triple B serijos draugiškas turnyras Vytauto komandai visiškai nenusisekė, patirti trys pralaimėjimai. Čia Krisas Kreimeris nepataiko, įsiveržęs į varžovo baudos aikštelę. Vyriausiųjų Prienų komandos trenerių, kaip ir minėjau, buvo Lavaras Bolas. Virginijus Šeškus stebėdavo rungtynes tik iš VIP žiūrovams skirtos tribūnos ir dažniausiai šypsodavosi, o ne analizuodavo savo komandos žaidimą. Visi puikiai suprato, Vytautas tikrai nerepetavo jokių derinių, neturėjo jokių strateginių sumanymų, ruošiantis rungtynėms su Lietuvos ryto ekipa žaidžiant tą draugišką turnyrą. Ir tik ketvirtadienį ir penktadienį Vytauto komanda turėjo pilną vertes treniruotes su deriniais, su pasiruošimu šiam mačui su Vilniaus Lietuvos ryto ekipa. Sunkus iššūkis teko Virginijui Šeškui taip greitai parengti savo komandą tokiam neparankiam varžovui kaip Vilniaus Lietuvos rytas, vienam iš Lietuvos krepšinio lygos lyderių, iškovojęs 11 pergalių iš eilės. Yra Vilniaus Lietuvos rytas, tačiau atrodo, kad kol kas su ta užduotimi pavyksta tvarkytis pakankamai gerai. 6-0 pradeda mačą Prienų Birštono Vytautas ir Martynas Echodas. Tik dabar gali pelnyti pirmuosius Vilniaus Lietuvos ryto taškus, mesdamas du baudų metimus. Na, kalbant apie Vilniaus Lietuvos ryto pasiruošimą BetSafe LKL čempionato kovoms po pertraukos. Tos pertraukos metu sirgo ne tik Egidijus Mockevičius, Mindaugas Lukauskis, ar ir dabar sergantis Treivisas Petersonas, sirgo net ir Rimas Kurtinaitis, kuris prieš rungtynes kalbėjo su manimi, sakė, kad vienu metu buvo tikrai labai prastai su sveikata. Taigi vilniečiai treniruotėse dirbo tik šešiese, teko kviestis jaunimo pajėgų iš Vilniaus Perlo komandos ir draugiškose rungtynėse buvo įveiktas Krasnojarsko Jenisėjus. Tame mače Benas Medžinas pelnė net 30 taškų, tačiau kaip ir prieniškiai, taip ir vilniečiai, galima sakyti, pilna verčio pasiruošimo tikrai neturėjo. Nepamirškime, kad ir trys žaidėjai žaidė Lietuvos rinktinėje. Benas Medžinas netaiklių metimų pradeda savo pasirodymą šiandien. O čia Denisas Lukašovas, kuris beje taip pat atstovavo savo nacionalinį rinktinį per FIBA rinktinių langą, pelno savo pirmuosius taškus šiame mače. 8-2. Tiesa, visiškai tuščias Ukrainos rinktinėje buvo Denisas Lukašovas, žaidė rungtynes prieš Latviją ir Švediją. Iškovotos be dvi pergalės Ukrainos komandai, tačiau Denisas Lukašovas nepelnė nei vieno taško. Čia Jimmy Baronas, jo pirmas metimas iš toliau ir jis yra tikslus. Dimša, metimas į baudos aikštelę, Denisas Lukašovas ten priėmė kamuolį net nesitikėdamas pažaisti prieš Krisą Kreimerį. Akivaizdu, kad Kreimeris turėtų jėgos pranašumą prieš ukrainietį. Ir žiūrėsime, ar pats Kreimeris puolime nebandys pasinaudoti situacijomis vienas prieš vieną, žaisdamas ant uselio prieš Denisą Lukašovą. Eigirdas Žukauskas sugrįžęs, jo veržlumas taip pat pražanga fiksuojama. Prieš Eigirdą Žukauską antroji komandinė Vilniaus Lietuvos rytui. Prienų Birštono Vytautas tęsia ataką, Tomas Dimša. Na, daug krepšinio ekspertų kalbėjo, čia Tomas Dimša, du taškai, kad būtent tas Triple B serijos turnyras būtų galėjęs pasitarnauti Vytautui ruošiantis LKL čempionato kovoms. Tačiau trenerio Virginijaus Šeškaus nebuvo. Komanda žaidė bek ir mes krepšinį, kuomet atakos trukdavo tik po 4-5 sekundes. Žodžiu, galimybė pasitreniruoti ir pasižaisti prieš svarbias kovas LKL čempionate buvo iškeista į galimybę pademonstruoti, na, kaip daugelis mėgsta sakyti, nedidelį cirkelį. Eigirdas Žukauskas buvo grįžęs jau rungtynėse su Šiauliais pastarajame Vytauto žaistame Lietuvos krepšinio lygos mače. Tą mačą beje Vytautas laimėjo, tačiau jis ir Egidijus Dimša galbūt šitą pasiėmė iš tos serijos turnyro. Turiu omenyje galimybę pažaisti be milžiniško krūvio, tačiau tiesiog vėl pajusti krepšinio ritmą. Rašonas Brodusas žengė į aikštelę. Pirmosios jo rungtynės prieš Vilniaus Lietuvos rytą po jo prisijungimo prie Vytauto. Ir tai yra mačas prieš buvusią komandą Rašonui Brodusui 2016-2017 metų sezono pradžioje. Rašonas Brodusas bandė rungtyniauti Vilniuje, tiesa nekaip sekėsi šiam žaidėjui. Dabar jis nepataiko metimo iš vidutinio nuotolio. Įdomu tai, kad Rašanas Brodusas žaidžia jau šeštoje savo Lietuvos krepšinio lygos komandoje karjeroje. Yra rungtyniavęs Marijampolėje, Šiauliuose, Klaipėdoje, čia Benas Medžinas arčiau krepšio, taip pat Utenoje, Vilniuje, na ir dabar Prienuose. Tikras piligrimas Lietuvos krepšinėje yra Brodusas, puikiai žinantis mūsų šalies krepšinio lygį, net ir teko girdėti, kad ir lietuvių kalbą šiek tiek supranta. Žaisdamas Vilniaus Lietuvos ryte, tarsi turėjo galimybę pakilti aukštesnį lygį Brodusas, to padaryti jam nepavyko. O čia LiAngelo Bolas, pražanga prieš jį, metantį iš trijų taškų zonos ir trys baudų metimai į svečių krepšį. Taip, tačiau viskas įvyks po minutės pertraukėlės, trumpam išsiskiriame ir netrukus grįšime. Likite kartu.
Taigi, Bolo šeimos atvykimas į Prienus ir į Lietuvą iš karto tapo didžiuliu įvykiu, ypatingai šiame nedidelėme Lietuvos mieste. Visuomet Prienų Birštono Vytauto komandos rungtynės LKL čempionate ar netgi pirmajame Triple B serijos draugiškame turnyre sulaukdavo didžiulio žiūrovų susidomėjimo, tačiau mums kartu su mano kolega Ignu teko komentuoti anglų kalbą antrojo draugiško turnyro rungtynės čia Prienuose ir kaip mano kolega Ignas jau minėjo, žiūrovų kiekis tikrai būdavo nedidelis, vidutiniškai apie 200 žiūrovų stebėdavo kiekvienas iš trijų antrojo draugiško turnyro rungtynių. Džiugu, kad visgi sirgaliai lieka ištikimi bent jau LKL krepšiniui ir vėl Prienų Birštono komandos arena yra tiesiog pilnutėlė ir lūžta nuo žiūrovų. Atmosfera radikaliai kita nei Big Ball Brand serijos turnyruose. LiAngelo pataiko tik vieną baudos metimą iš trijų. Labai arti viena kitos kojas mesdamas baudas laiko LiAngelo Ballas. Tai galbūt šiek tiek trukdo žaidėjo koordinacijai. Ne tiek padeda kojomis savo mesdamas LiAngelo Ballas. Šiek tiek trukdo tai metimo stabilumui nuo baudų metimo linijos. Na, įdomu tai, kad Dželo arba LiAngelo, vadinkite taip, kaip norite, yra vienas iš rezultatyviausių Vytauto krepšininkų Lietuvos krepšinio lygoje. Čia Tomas Dimša dirba gynyboje. Ir Vytautas perina į polimą, į pusėjo ir persirito į antrąją laiko pusę. Pirmasis rungtynių ketvirtis, Egidijus Dimša. LiAngelo meta vidutiniškai po 14 taškų Vytauto ekipai Lietuvos krepšinio lygoje. Ir nors yra sužaidęs, tik 5 matus yra rezultatyviausias savo komandoje vidutiniškai, o čia Tomas Dimša taip pat. Vienas iš vidutiniškai rezultatyviausių Prienų Birštono Vytauto krepšininkų kala tolimą metimą, Vytauto persvara dvigubą, 14-7. Atrodo, Tomas Dimša jau prašo keitimo, Virginijus Šeškus yra pasiruošęs į aikštę leisti Regimantą Miniotą. Žiūrėsime, ar toks keitimas ir įvyks. Čia Ekodas, jo klaidinantis judesys ir buvo įveiktas žemesnis oponentas LiAngelo. Martynas Ekodas debiutavo Lietuvos rinktinėje rungtynėse su Vengrija ir Kosovu. Martynui Jokodui pavyko pasižymėti 5 taškais tame sunkesnėme Lietuvai mače prieš Vengriją. Taip, prieš Kosovą Ekodas surinko 12 taškų, atkovojo 8 kamuolius, taigi debiutą galima pavadinti tikrai neprisvilusiu. Čia Egidijus Dimša labai jo trūko Vytauto komandai, kuri pergalę Lietuvos krepšinio lygoje iškovojo po 9 pralaimėjimų serijos ir buvo nutrauktas ilgas laikotarpis be pergalių. Ir Vytautas šiandien nugalėjęs Vilniaus Lietuvos rytą netgi galėtų pakilti į aukštesnę poziciją turnyro lentelėje. Egidijus, tiksliau Tomas Dimša ir toliau smaginasi Vytauto komando žaidime. 9 Tomo Dimšos taškas ir Vytauto komando toliau yra priekyje. Dabar minutės per traukėlės prašo Rimas Kurtinaitis. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Prienų ir grįžtame po pirmosios šių rungtynių minutės pertraukėlės. Rimas Kurtinaitis rezultatu 16-9 pralaimint jo komandai jau neištvėrė. Vilniaus Lietuvos ryto ekipa yra pataikiusi tik 2 metimus iš 7 iš žaidimo ir dvigubai pralaimi kovą dėl atšokusių kamuolių rezultatu 4-8. Įdomu tai, kad Labaras Bolas antrajame Triple B serijos turnyre turėjo daug priekaištų savo komandai dėl kovos. Dėl atšokusių kamuolių šiandien Prienų Birštono Vytauto komanda stengiasi šioje kovoje neatsilikti. Ir netgi, kaip mano kolega minėjo, dvigubai pirmauja 8-4. Krisas Kreimeris organizuoja dar vieną vilniečių ataką. Akivaizdu, kad prieniškiai gynyboje dirba tikrai nuo širdžiai ir išsijuose.
Vilniaus komanda jokių lengvų progų metimui. Metimams kol kas dar neturėjo. Dar kartą Krisas Kreimeris, kamuolys atmestas Mavrokė Palidžiui, toliau sukamas palei tritaškio liniją, Giedraitis iš toliai prameta. Rokui Giedraičiui FIBA pasaulio čempionato atrankos langas buvo sėkmingas, jis pirmajame mače prieš Vengriją įmetė 12 taškų, 18 pelnė Lietuvos rinktiniai. Mače prieš Kosovą. Pagaliau ir Rimas Kurtinaitis sakė Roką Giedraitį rinktinėje. Matėme tokį, koks jis gali būti geriausia savo dieną. Apsigina Vilniaus Lietuvos rytas. Beje, rinktinėje rungtyniavo ir dabar Vilniaus komandos penkite esantis Mindaugas Girdžiūnas. Mače su Vengrijais pelnė 6 taškus, su Kosovu pasižymėjo tik vien, tačiau atliko 9 rezultatyvius perdavimus. Čia arčiau krepšio Girdžiūnas, po driblingo firminis Girdžiūno metimas. Ir čia Lietuvos ryto komandos taškų kaidis pasipildo 11 tašku. Dželau. Iš karto žaidžia vienas prieš vieną prieš Mindaugą Girdžiūną. Toks jau yra tas Liangelo bolas. Kartais jis ypatingai pervertina savo galimybę. Žaidžia vienas prieš vieną ant uselio ir prieš gerokai aukštesnius ir stipresnius varžovus turi. Na, tokį staigų pasisukimą į vieną, į kitą pusę geba išmesti kamuolį, tačiau vėlgi, kaip ir minėjau, kartais pervertindamas savo jėgas jis neįvertina varžovo ir dažnai tokiose kovose pralaimi. Tačiau jeigu varžovas jau yra Liangelo gabaritų, Liangelo svorio kategorijos, tokiu atveju amerikietis gana dažnai užbaigia atakas sėkmingai. Dabar jis pataiko nuo baudų metimo linijos, ketvirtasis taškas. Martynas Linkevičius žengia į aikštelę. Vytauto komandoje senokai nematėme Martyno Linkevičiaus, jis su Šiauliais pastarajame mače, kurį žaidė vienu Birštono Vytautas aikštelėje nepasirodė. Dabar yra Edvino Šeškaus, Martyno Linkevičiaus indėlio reikės lengvojo krašto polėjo ir galbūt atakuojančiojo gynėjo pozicijose. Girdžiūnas. Neužtikrintas driblingas su kamuoliu, metimas iš toli bandant išgelbėti ataką. Rokas Giedraitis atsikovoja kamuolį prieš Martyną Linkevičių, taigi laimėjo šią mikrodvikovą. Arčiau krepšio Kreimeris, jo gražus nerimas į baudos aikštelę, pasibaigiantis 2 taškais. Ašanas Brodusas, 2 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Na, dabar turi visiškai didžiulę rotaciją. Virginijų Šeškus galime prisiminti prieš FIBA pasaulio turės turnyro langą. Trūko ir žaidėjų, trūko ir pajėgų, tačiau sugrįžta po traumų žaidėjai. O tokie krepšininkai kaip Brodusas jau pamažėliai įsiliejo į komandos gretas. Šiandien neužtikrintas amerikiečių metimas iš toli. Reikėjo atakuoti, neturėjo pernelyg daug laiko. Vienu Birštono Vytauto ekipa, beje Vilniaus Lietuvos rytas jau turi 5 komandinės pražangas. Vytautas tik 2, gali pabandyti tai išnaudoti Virginijaus Šeškaus auklėtiniai. Per paskutinės pirmojo kėlinio akimirkas Roko Giedraičio prasiveržimas ir pražanga prieš jį bei 2 baudų metimai. Taip, matėme klaidą gynyboje, neišsirinko savų žaidėjų Vytauto komandą. Brodusas bandė išgelbėti situaciją ir viskas baigėsi pražanga. Čia keičiamas Miniotas, keičiamas ir Dželo Bolas. Justas Sinica aikštėje, kaip ir sugrįžęs ant parketo Tomas Dimša. Na, įdomu tai, kad, pavyzdžiui, paskutinėse to antrojo draugiško turnyro rungtynėse Lavarbas Bolas Gedimino Maceina aikštėje laikė 35 minutės ir mes kartu su kolega Ignu spėliojame, ar tik Gediminas Maceina kokios bausmės nebus gavęs. Veteranas žaidė 35 minutės ir atrodė tiesiog pervargęs tose rungtynėse. Pavyzdžiui, kitas žaidėjas Brodusas rungtyniavo tik 5 minutės. Tokie nelogiški sprendimai vyko viso beveik antrojo draugiškojo turnyro metu. Matėme kai kuriuos žaidėjus žaidžiančius 40 minučių ar šiek tiek mažiau, o kitus tiesiog sėdinčius ant suolo ir nieko nedarančius. Benas Medžinas grįžtant parketo, grįžtant prie Gedimino Maceinos temos. Po pastarojo turnyro Lavaras labai teigiamai atsiliepė apie Gediminą Maceiną. Kaip apie nuostabų kūrėją. Nors Gediminas Maceina padarė klaidų tame 35 minučių mače, tačiau Gediminas Maceina kaip kūrėjas garsėjo visą savo karjerą. Lavaras, žinoma, to nežinojo ir manė, jog atrado žaidėją dabar, jam skaičiuojant 33-osius gyvenimo metus. Taip, na, nieko negali prikišti. Lavaro Bolo charizma tiesiog spinduliuoja ir po rungtynių jo frazės yra tokios, kad kartais priverčia šyptelėti, nori tu ar nenori. O čia Martynas Linkevičius susikaupęs, be jokio šypsnio, gali vėl Vytauto komandos persvarą padidinti. Lieka mažiau negu 1.5 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Linkevičius pelno pirmuosius savo taškus šiame mače.
Taip, ir 20-15 visiškai kitoks vaizdas, negu matėme draugiškose Triple B serijos turnyruose. Vytautas dirba gynyboje, Vytautas stengiasi užbaigti savo puolimą logiškomis atakomis, išvesti metimų į vieną ar kitą žaidėją, pasinaudoti pranašumais dvikovose vienas prieš vieną. Ir tai yra toks Vytautas, kokį nori matyti Virginijus Šeškus ir kuris nekapituliuoja ir netinginiauja gynyboje. Vytautas šiame sezone turi labai rimtą užduotį pakilti iš paskutinės pozicijos Lietuvos krepšinio lygoje, bet Safe LKL čempionate. Vienos pergalės trūksta iki Kėdainių Nevėžio. Virginijaus Šeškaus Kariaunai ir dviejų iki aštuntoje vietoje esančios Alitaus Dzūkijos, taigi ir atkrintamosiose dar galime išvysti Prienų Birštono Vytautą, ypatingai turint omenyje tai jo komanda pastaruoju metu ženkliai sustiprėjusi ir tie žaidėjai, kurie turėjo praleisti šiek tiek laiko be krepšinio dėl traumų, jau yra sugrįžę. Dabar Prienuose minutės pertraukėlė. Ir kol kas labai įdomus statistinis faktas. Prienų komanda yra išmetusi tik 3 tolimus metimus, vieną pataikiusi per pastarąsias 6 BCFL LKL čempionato rungtynes. Prienų komanda išmesdavo po 35 tolimus metimus ir vidutiniškai šiame sezone prieniškai išmeta po 31,3 tritaškio. Jeigu Prienai žaistų NBA, tai būtų 7 geriausias rezultatas, kalbant apie išmestus per rungtynes tritaškius. Čia Kervinas Bristolis tiesiog dirba išsijuosias gynyboje. Kervinas Bristolis turėjo ir gerų, ir blogų akimirkų per Big Ball Brand serijos turnyrus, tačiau gintis šis vidurio polėjas tikrai moka, turi gerus fizinius duomenis ir labai sėkmingai gali blokuoti varžovų metimus, tiesa kartais gaudo blokus ir dėl to kenčia gynyboje. Justas Simisa nepataiko iš vidutinio nuotolio, tačiau antrasis šansas Prienams. O čia Lavaro Bolo favoritas Gediminas Maceina, arba kaip sako Lavaros Bolas, mano puikusis G. Aikštėje Bristolis. Pražanga prieš Kerviną Bristolį. 13 sekundžių lieka dar, jos turbūt priklausys Vilniaus Lietuvos rytui. Jeigu Kervinas Bristolis pataikys antrąjį baudos metimą, dabar Kervino Bristolio bandymai pasižymėti. Šiandien savo sąskaitoje Kervinas Bristolis turi vieną tašką, jį pelnė būtent pataikydamas baudos metimą. Čia ir antrasis. Na, įsivaizduoju, Rimui Kurtinaičiui, vyriausiajam Vilniaus Lietuvos ryto komandos treneriui, buvo nelengva kartu su savo treneriu štabu ruošti šioms rungtynėms. Daug sugrįžusių Prienų komandos žaidėjų. Tikrai negali rimtai žiūrėti į tas draugiškas rungtynės, kurie žaidė Vytautas. Taigi skautingo medžiagos tiek daug nebuvo. Tuo tarpu Vytautas tikrai žino, kaip rungtyniauja Vilniaus Lietuvos ryto komanda, kuri savo žaidimo stiliaus nekaitalioja ir stengiasi remtis visais krepšininkais. Žodžiu, Vilniečiai kol kas rungtynių pradžioje turi tikrai nemažai problemų ir rezultatas tą atspindi. 23-15. Benas Mežinas buvo provokuoja pražanga. Buvo prisivyję, tiesa, Vilniečiai pagal atkovotus kamuolius jau savo varžovus, pagal tą statistinį rodiklį, dėl kurio kentėjo pakankamai smarkiai pirmojo kėlinio pradžioje. Dabar kova dėl atšokusių kamuolių 11-9, po to, kai Prienams pavyko gauti antrąjį šansą prieš tai matytoje atakoje. Ir kai Prienai nežaidžia uraganinio 3-4 sekundžių atakų krepšinio, tokiu atveju sumažė ir klaidų skaičius. Matome, kad Prieniškiai ir Vilniečiai kartu dar nėra sugrįdę šiose rungtynėse. Čia nereikalinga Gedimino Maceinos pražanga, penktoji komandinė. Girdžiūnas gauna kelialapį prie baudų metimo linijos. Du lengvi taškai į Prieniškių krepšį.
Kokybiško greito puolimo šiandien taip pat matėme iš Prienų Birštono Vytauto. 9 taškai greitose atakose Vilniaus Lietuvos rytas. Greitose atakose nepelnė nė taško. Kokybiškų prasiveržimų ir gero atakų išpildymo taip pat buvo kol kas. Negalima turėti priekaištų, turbūt turint omenyje Prienų Birštono Vytauto situaciją šios ekipos žaidimui pirmajame rungtynių kelinyje. Na vėlgi, po to kosminio uraganio krepšinio atrodo, kad Virginijus Šeškus kaip tikras griežtas diktatorius atnešė gerą krepšinį į Prienus, tačiau Prienai taip visuomet rungtyniaudavo savo geriausiais laikais. Prienai galbūt pasilgo Virginijaus Šeškaus, žaidėjai pasilgo Virginijaus Šeškaus ir galbūt net toks paradoksas, bent jau taip atrodo kol kas, Prienai atrodo pasilgė gintis. Taip, atrodo, kad Prienai tikrai nori žaisti derinius, nori žaisti gynyboje, nori žaisti geras atakas su logiškais metimais. O čia Mindaugas Girdžiūnas pataiko abu sykius nuo baudų metimo linijos. Nors ir Vilniečiai atsilieka šešiais taškais, visi puikiai supranta, tokia individualiai pajėgi komanda, kaip Vilniaus Lietuvos rytas, tokį skirtumą gali panaiginti vos per minutę kitą. Dimša, 3 sekundės. Sudėtingas Tomo Dimšos metimas, kova dėl kamuolio, taigi baigėsi pirmasis rungtynių kelinys čia Prienuose. Ir po pertraukos sugrįžęs BCB LKL čempionato krepšinis, kol kas mums pažiūrė visai įdomią dvikovą. Čia Prienuose šešiais taškais kol kas pirmauja Vytautas. Mes greitai sugrįžime. Virginijus Šeškus prieš rungtynes akcentavo, kad negalima paleisti Lietuvos ryto nuo rungtynių pradžios ir atrodo ne tai, kad nepaleido, bet net ir turi šių taškų persvarą. Vytautas, ką daro šį komandą teisingai? Taip, Pervinai, Prienų komanda šiandien pirmam kelinį dominuoja. Klausimas kodėl? Atsakymas turbūt yra toks, kad Prienai turi stiprią sudėtį, tai yra tikrai nepaskutinės vietos sudėtis. Antras dalykas, žaidžia nepaprastai drausmingai. Ir jeigu jie tai išlaikys, aš galvoju, kad šiandien Lietuvos rytui bus labai labai sunku iškovoti pergalę. Ačiū Rūteniui, mes grįžtame į antrą rungtynių kelinį. Ačiū Ervinui, ačiū Rūteniui Pūlaskui, o čia prasidėjo antrasis rungtynių ketvirtis. Gediminas Matina žaidžia ant uselio prieš Mindaugą Girdžiūną. Na, tokį žaidimo momentą Gediminas Matina labai dažnai taiko prieš žemesnius oponentus Lietuvos krepšinio lygoje, kaip pavyzdžiui prieš Utenos Juventus žaidėją Anthony Islandą, tačiau nepanašu, kad Girdžiūnas būtų tos kategorijos krepšininkas, nors Matina sėkmingai inicijavo žaidimą vienas prieš vieną. Apskritai, Gediminas Matina yra pajėgus žaisdamas nugarą į krepšį, naudojo šį žaidimo elementą visą savo karjerą ir turbūt jam svarbiausia tai, kad oponentas nebūtų ryškiai pranašesnis. Mindaugas Girdžiūnas ryškiai fiziškai pranašesnis tikrai nėra ir Gediminas Maceina sėkmingai, kiek atsilošęs, pataiko metimą sužaidęs nugarą prieš tai. Ar turiu taškų skirtumas, pražanga? Na ir tokiu atveju Vilniečių komandos gynyba neateina į pagalbą, tikėdamasi, kad Mindaugas Girdžiūnas susitvarkys su kiek žemesniu oponentu Gediminu Maceina. Na, tas žemesnis oponentas nėra ryškiai žemesnis, panašaus ūgio, tačiau vėlgi pagalba neateina ir taip Maceina gauna progą pabandyti įveikti oponentą.
Čia pražanga Kervinui Bristoliui, neatsakingai elgėsi su savo rankomis amerikietis ir Lukas Mavrokė pavydys išprovokuoja pražangą. Pirmoji amerikiečių Vytauto gretose. Trečioji komandinė pražanga Prienų Birštono Vytautui, neprabėgus ne vienai antrojo kėlinio minutei. Ir Vilniaus Lietuvos rytas čia puolime naudojasi dar sykį Luko Mavrokė palydžio paslaugomis. Suprantarimas Kurtinaitis, kad Kervinas Bristolis gynyboje kartais priima labai neapgalvotus veiksmus ir šį kartą jau antroji iš eilės vidurio polioje pražanga. Lukas Mavrokė palydis be didesnių pastangų stoja prie baudų metimo linijos. Ketvirtoji komandinė Vytautui. Vilniečiai žaidžia labai gerą seriją, bet Safe LKL čempionate jie turi ilgiausią pergalių seriją tarp visų 10 lygos komandų. Galime prisiminti, kad tame bet Safe LKL čempionato lanke be rungtynių buvo ir Karaliaus Mindaugo taurės turnyras. Jame Vilniaus komanda finale pralaimėjo Kauno Žalgirio ekipai. Na, visi laukė atkaklios kovos su Kauno Žalgiriu, tačiau žalgiriečiai įrodė savo pranašumą dviženklių skirtumų. Vėlgi, kalbant apie bet Safe LKL čempionato aktualijas, viena pergalė tik skiria Vilniečius nuo Kauno Žalgirio ir jeigu Vilniečiai dar sykį jau trečiai kartą iš eilės Lietuvos krepšinio lygoje įveiktų Kauno Žalgirį, jie galėtų tapti ir reguliariojo sezono čempionais bei turėti namų aikštės pranašumą iki pat finalo. Ir jeigu Prienų Birštono Vytautas pakiltų į 8-ąją vietą, ši pora galėtų susitikti jau bet Safe LKL ketvirtfinalyje. Taip, toks įmanomas scenarijus. Tačiau iki jo išsipildymo dar ir visas ketvirtas ratas čia. Mavrokė palydis, jis yra sunkiai sustabdomas. Nei Eigirdo Žukauskas, nei Kervinas Bristolis negali jo sustabdyti. Na, tokiu atveju, manau, geriausiai su Luku Mavrokė palydžiu pasistumdytų Egidijus Dimša. Jis tvirtai sudėtas, galbūt nėra toks greitas, bent jau savo baudos aikštelę tikrai apsaugotų geriau negu lengvesnis Žukauskas. Ar kol kas gynyboje sunkiai susigaudantis Kervinas Bristolis. Mavrokė palydis. Jo sąskaitoje 4 taškai. Vilniečių gretose rezultatyviausias Martynas Echodas pelnė 6 taškus. Vytauto komandoje Tomas Dimša yra surinkęs 9 ir kiek užstrigęs Prieniškių puolimas. Pasitinka nuo galinės linijos savo varžovus Vilniaus Lietuvos rytas. Dimša užmeta kamuolį Kervinui Bristoliui ir pastarasis grūda tą kamuolį į krepšį. Kervinas Bristolis kaip gražiai užbaigė šią ataką ir galima pagirti Tomą Dimšą už puikų ir savalaikį pakabintą kamuolį ore. Tikrai nuostabi Prieniškių ataka, galima ją įrašyti 10. O čia Lukas Mavrokė palydis, vėl vienas prieš vieną ant ūselio. Šokdina Bristolį ir Bristolis blokuoja graiko metimą, tačiau antroji bandymų graikas jau nebesustabdytas. Šiek tiek sėkmės sulaukia čia Lukas Mavrokė palydis. Atrodo, šiek tiek atsipalaidavo gynyboje Bristolis po blokuoto metimo ir paliko nedidelį plyšelį laisvės. Perimtas kamuolys, Vilniečiai aktyvina žaidimą. Ir Lukas Mavrokė palydis ten išlaikė koncentraciją iki galo. O čia dar vienas bandymas prieš tai matytoje atakoje. Užmesti kamuolį virš lanko Kervinui Bristoliui. Gediminas Maceina klysta ir dabar sėdasi pailsėti. Justas Sinica taip pat keičiamas. Na, mes galime priminti, kad ir Arnas Butkevičius turėtų sugrįžti į komandos rikiuotę kovo 18 dienos mače su Klaipėdos Neptūno ekipa. Mačas vyks Vilniuje, taigi vilniečiai dar versis be Arno Butkevičiaus ir artėjančiose rungtynėse išvykoje prieš Utenos Juventus komandą. Čia Echodas, arčiau krepšio, šokdina Tomą Dimšą, gražiai žaidė Martynas Echodas, prašė teisėjų pražangos, jos nebuvo ir čia greitoje atakoje jau Vytautas, 2 Vytauto taškai. Ką tik į aikštelę sugrįžęs, Regimantas Vytautas, pelno 2 taškus, Denisas Lukošovas pakeitė Gediminą Maceiną. Taip, Maceina sužaidė gerai tame epizode prieš Mindaugą Girdžiūną, taiko aktyvę rotaciją, o niekas negali apsiginti nuo Luko Mavrokė palydžio. Ir kaip ir kalbėjau, Egidijus Dimša yra keliamas nuo suolo, labai lauktas Virginijaus Šeškaus sprendimas, kadangi gynyboje yra labai daug problemų prieš graiką. Kervinas Bristolis priima neteisingą sprendimą po neteisingo sprendimo, gindamasis prieš Luko Mavrokė palydį, atrodo visiškai nesusipažinęs su varžovo žaidimo stiliumi. Regimantas Vytautas, dar 2 jo taškai. Prienų Birštono Vytautas išlaiko persvarą, jis siekia 6 taškus. Na, Bristolis atpirkos dalį savo gynybinių nuodėmių, gerai kišdamas kamuolį. Čia Mavrokė palydis dar kartą. Jis yra savo atakų užbaigęs komandoje.
Šį kartą Kervinas Bristolis jau laikė ranką prieš Luko Pavrokio Folidžio veidą. Kiek geresnis amerikiečio darbas gynyboje. Tomas Dimša 10 sekundžių atakai. Kervinas Bristolis iš vidutinio nuotolio pataiko metimą. Kervinas Bristolis ir pastaruoju metu visai neblogai. Atrodo puolime vienas sėkmingas epizodas gynyboje, tačiau Egidijus Dimša veikiausiai vis tiek pasirodys ant parketo. Kervinas Bristolis jau kurį laiką rungtyniauja be keitimo. 8 taškų persvarą turi Prienų Birštono Vytautas. Pražanga Kervinui Bristoliui. Jis pažeidžia taisyklės. Dar kartą neapsigynęs prieš Luką Mavrokefalidį. Ir renka savo trečiąją pražangą, na, akivaizdu. O čia Tomas Dimša pakabino kamuolį ore Bristoliui ir gražus alley-oop perdavimas ir ataka. Na, galima suprasti, kodėl ir toliau buvo žaidžiama per Luką Mavrokefalidį. Prisirinko pražangų Kervinas Bristolis. Jis garsėja tuo, jog tų pražangų dažniausiai ir prisirenka rungtynėse. Taigi dabar Prienų Birštono Vytauto komandos rotacija gali šiek tiek ir sumažėti dėl pražangų prisirinkusio Kervino Bristolio. Virginijaus Šeškaus pokalbis su LiAngelo Ball. Atrodo rado kalbą, kurią taip gali susikalbėti šie du vyrukai. LiAngelo grįžta aikštelė. Egidijus Dimša pakeitė tris pražangas susirinkusi Kerviną Bristolį. Lukas Mavrokefalidis išnaudoja gautą progą, pataiko abu baudų metimus. Na, pirmasis Dželo pasirodymas ant parketo tikrai nebuvo kažkoks katastrofiškas ar prastas. Komandos vienas iš dviejų brolių Ballų surinko 5 taškus ir į žaidimo pataikė vieną mestą dvitaškį ir 3 baudų metimus iš 5 bei atliko vieną rezultatyvų perdavimą. Taigi siautėjančio Dželo Ballo mes tikrai nematėme. Matėme tokį LiAngelo, kokį ir nori matyti Virginijų Šeškus geriausiu atveju. O Lietuvos rytas ir toliau atsilieka. Niekaip nepavyksta Vilniečiams perlaužti rungtynių. Pastaruoju metu jie žaidė per Luką Mavrokefalidį. Žiūrėsime, kaip tą seksis daryti, kuomet ant parketo yra Egidijus Dimša. LiAngelo iki galo, stabdomas LiAngelo. Tačiau dar vienas šansas Prienų Birštono Vytauto komandai, imančiai penktąjį kamuolį puolime. Dželo netaikliai iš toli ir su kamuoliu jau Rokas Giedraitis, Krisas Kreimeris. Tik penktasis rungtynėse išmestas Vytauto komandos tritaškis, vieną yra pataikęs Tomas Dimša. Čia Vilniečių tolio šaudė artilerija, iš toli prameta Rokas Giedraitis. Denisas Lukašovas ragina savo komandos draugus greičiau pereiti į puolimą. Viena iš 6 tritaškių šiandien pataikė Vilniaus Lietuvos rytas. Komandos nesiremė tolimais metimais. Pražanga čia prieš Egidijų Dimšą. Taip, tačiau, žinoma, labai keista matyti tokį tritaškių nemetantį Prienų Birštono Vytautą. Čia skelbiama reklaminė minutės per traukelę ir mes labai greitai grįšime. Likite kartu su LKL krepšiniu. Padarom tą derį. Prašau. Pirmą tą. 5-4. Tiesioginė BetSafe LKL rungtynių transliacija, kurias pristato Dojus Agro. Savaitės rungtynių transliacija, 7 taškų Prienų Birštono Vytauto pranašumas ir kol kas įspūdį daro Prienų Birštono Vytauto stabilumas pirmojoje rungtynių pusėje. Vilniaus Lietuvos rytas dar nepirmavo. Taip, na, labai keista skaityti tokius statistikos skaičius. Na, kitas dalykas, galbūt čia ir Vilniečiams pakišo koja, jog neturėjo komanda 3 rinktinėje žaidžiusių krepšininkų, nėra Treiviso Petersono, taip pat sirguliavo Egidijus Mockevičius, Mindaugas Lukauskis. Vilniečiai neturėjo visaverčių treniruočių ir nors mes kalbėjome apie tai, kad Vytauto komanda žaidė tame draugiškame turnyre, kuriame buvo mažai organizuoto krepšinio, tačiau panašu, kad Vytauto komanda yra labiau motivuota, labiau pasiilgusi tokio sustiguoto gero krepšinio ir kaip mano kolega Ignas gerai paminėjo, labai pasiilgusi Virginijaus Šeškaus. Krisas Kreimeris.
Šiandien kol kas pagrindinis atakų organizatorius Vilniaus komandoje yra pelnęs tik 2 taškus ir atlikęs 2 rezultatyvius perdavimus. Akivaizdu, kad vilniečiams trūksta ir lyderio, kuris galėtų patemti komandą. Tokiu buvo Lukas Mavrokefalidis, kuomet rinko taškus per Kerviną Bristolį. Jau yra pelnęs graikas 9 taškus, tačiau nėra kito krepšnyko, kuris galėtų sužaisti. O vilniečiai bando rungtyniauti per savo priekinę liniją, dabar per Martyną Echodą. Dar viena pražanga. Vytautas jau senokai peržengęs leidžiamų komandinių pražangų limitą. Martynas Echodas siunčiamas prie baudų metimo linijos. Ir nors vilniečiai žaidžia per savo priekinę liniją, dabar 2 baudų metimus išmesiantis Martynas Echodas sulygins Lietuvos rytą pagal išmestus baudų metimus su Prienų Birštono Vytauto komanda, kuri jau yra metusi 13 baudų, pataikiusi 9. O Vytautas vėl kiek atitrūko kovoje dėl atšokusių kamuolių – 17-13. Echodas pataiko 1 baudą iš 2, dar vienas įdomus momentas. Vilniaus Lietuvos rytas iš baudos aikštelės, remdamasis aukštaugiais, yra surinkęs 10 taškų Prienų Birštono Vytautas 18. Žinoma, didžioji dalis tų taškų pelnyti po prasiveržimų ar greitose atakose. Čia suklysta Vytautas. Taip. Spaudimas nuo galinės linijos ir tam spaudimui pasidavė Vytauto komanda. Denisas Lukašovas dvigubojoje gynyboje nesugebėjo atiduoti tikslaus perdavimo Egidijui Dimšai. Kamuolys tiesiog skriejo į Dimšos pusę, bet ne į žaidėją. Artūras Jomantas dovanėlės nuo baudų metimo linijos neišnaudoja. Veteranas Vilniaus komandoje prameta baudos metimą. Šiame sezone Jomantas baudų metimus meta 68% tikslumu. Taigi dabar kaip ir statistiškai tiksliai, taip ir dabar antrai pataiko. Dar kartą spaudimas. Dimša nepamatė laikų Regimanto Minėto ir čia Echodas susitvarko su savo užduotimis gynyboje. 17 sekundžių lieka Prienų komandos atakai. Jeigu tik Egidijus Dimša būtų kiek greičiau susiorientavęs toje situacijoje, greitas perdavimas Minėtui būtų pavirtęs mažų mažiausiai 2 taškus arba net ir įspūdingą dėjimą. Lukašovas, arčiau krepšio. Nusprendžia atakuoti, nepaisydamas Martyno Echodo dėmesio, nepavyksta pataikyti Denisui Lukašovui, tačiau visus reikalus baudos aikštelėje sutvarko. Egidijus Dimša, jis taiso savo komandos draugo metimą ir vėl suteikia Vytautui pakankamai solidų 8 taškų pranašumą. Ir štai, puikus įrodymas praktiniu pavyzdžiu, kaip trūko Vytautui Egidijaus Dimšos. Jis cementuoja savo komandos baudos aikštelę, padeda kovoti dėl atšokusių kamuolių puolime. Ir pelno taškus. Čia Jimmy Bernas. Jis įjungia kiek aukštesnę pavarą, pelno 5 į savo tašką. 36-30. Denisas Lukašovas, kaip ir minėjome, surengė gana slogų pasirodymą Ukrainos nacionalinėje rinktinėje, o čia pražanga puolime yra fiksuojama Eigirdui Žukauskui. Labai nemažai pražangų Vytauto komando žaidime ir jau 2 žaidėjai yra surinkę, tiksliau 3 žaidėjai yra surinkę po 3 pražangas – Maceina, Žukauskas ir Kervinas Bristolis. Tokių problemų Vilniaus ekipoje nesu žiburių nesuras. Ir šiame kelinėje dar tik 2 komandinės pražangos. Kreimerio puikus perdavimas į kraštą. Jimmy Baronas smeigė 3 taškus. Vilniaus Lietuvos rytas jauna varžovų persvarą per pusę. 36-33. Puikiai atiduotas perdavimas nuo žemės ir Jimmy Baronas buvo išvestas į metimo poziciją tiesiog nuostabiai. Čia Dželo visiškai laisvas atakuoja iš toli, antrasis jo 3 taškus skrieja pro šalį ir toliau galime skaičiuoti, kiek metimų išmeta Vytautas. Čia emocijos. Virginijus Šeškus protestuoja prieš rungtynių arbitrų sprendimą. Pražanga yra įrašyta. Griebėsi už galvos tiek Regimantas Minėtas. Techninė pražanga yra fiksuojama. Tiek kiti Prienų Birštono Vytauto komandos žaidėjai. Maksimalų tašką pasiekia aistros Prienuose. Na, čia jau visiška klasika. Prienuose fiksuojama pražanga, techninė pražanga Virginijui Šeškui. Nebijotinai visų laikų lyderis tarp LKL čempionato trenerių pagal gautas techninės pražangas. Ir net bendro vaizdo kamera ima drebėti nuo prieniškių emocijų. Taip, iš tikrųjų, netgi žiūrovai sėdintys tose svarbiausiose parketinėse vietose yra pakilę nuo savo vietų. Vienas labai ypatingai savo Vytauto komandą palaikantis ir galius netgi pabandė su teisėjų pasiaiškinti. O čia Echodas
pataiko nuo baudų metimo linijos. Dabar dar vienas papildomas metimas už techninę pražangą. Ir taip Jimmy Baronas gali išlyginti rezultatą, o kitoje jau sekančioje Vilniečių atakoje Lietuvos rytas gali pirmą kartą išsiveržti priekį šiame mače. Baronas pataiko baudą, rezultatas tampa lygus. Kągi, 36-36 ir 3 minutės 20 sekundžių iki pirmosios mačo dalies pabaigos. Kol kas labai įdomios ir permainingos rungtynės. Jamie Baronas 3 taškai tęsia savo taškų rinkimo seriją. Jau 12-asis Jamie Barono taškas įjungęs aukštą pavarą. Jis tampa Vilniečių lyderių antrajame ketvirtyje. Vilniaus Lietuvos rytas laimė atkarpą 11 taškų skirtumų Denisas Lukašovas. Taip pat beje buvęs Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkas. Pelno 2 taškus po prasiveržimo. Skirtumas tampa minimalus. Sušvelnina savo komandos situaciją, tačiau akivaizdu, Prieniškių komandos gynyba pradėjo strigti, o Jamie Baronas nestringa. Dar vienas jo super sudėtingas tritaškis, 15-asis amerikiečio taškas ir Lietuvos rytas priekyje jau 4 taškų skirtumų. Čia minutės per traukėlę. Vilniaus Lietuvos rytas geriau tvarkosi su savo gynyba varžovų baudos aikštelėje ir Prieniškiai, tiksliau savoje baudos aikštelėje, ir taip Prieniškiai nebesugeba rinkti lengvesnių taškų. Be to, Vytauto komanda ir toliau labai prastai meta tolimus metimus, tiksliau net nepiknaudžiauja tritaškiais metimais. Sakinys, kurio tikrai nepasakysi apie Vytauto komandą pastaruoju metu BetSafe LKL čempionato dvikovose. Tik 6 išmesti tritaškiai ir tik vienas pataikytas, o čia dar kartą Lietuvos rytas spaudžia varžovus nuo galinės linijos. Dželo ir jo perdavimas minėtui adresato nepasiekė. Taigi Vytauto komandai reikia galvoti, kaip pabudinti puolimą. O Vilniaus komanda turi lyderį, Jimmy Baroną, kuris jau yra surinkęs 15 taškų. Jimmy Baronas rezultatyviausias savo rungtynės, bet Safe LKL čempionate žaidė 2 kart tuomet, kai pelnė po 23 taškus. Labai nedaug trūksta iki šio rezultato pagerinimo Jimmy Baronui, krepšininkui, kuris antrajam kėliniui dar tik artėjant į pabaigą. Savo sąskaitoje taškų turi jau 15 prieš Dzūkiją. Visiškai neseniai sausio pabaigoje 23 taškus įmetė Jimmy Baronas ir sezono pradžioje prieš Utenos Juventus. Jis sudė tiek pat Denisas Lukašovas, jo 4 taškai iš eilės. 42-40. Būtent ukrainietis renka taškus Vytauto komandai pastaruoju metu. Trūksta ir kitų žaidėjų indėlio. Echodas atiduoda kamuolį Jimmy Baronui. Baronas dar sykį atakuoja. Na, kuomet tokie metikai kaip Baronas pataiko iš eilės kelis tritaškius, galime net nesistebėti tokia metimo selekcija. Tiesiog Jimmy Baronas savo karjeroje yra pripratęs prie tokių tritaškių. Kuomet debiutavo Lietuvoje Klaipėdos Neptūno komandoje, tritaškius laidydavo ir iš dar toliau, ir jų pataikydavo tikrai ne vieną, ne du ar ne tris. Šiandien Jimmy Baronas pataiko ir todėl treneriai tikriausiai net nepyksta dėl tokios metimo selekcijos. Po netaiklaus metimo pražanga ketvirtoji komandinė Vilniaus Lietuvos rytui. Rytas jau pasiekęs leidžiamo komandinių pražangų limitą. Egidijus Dimša, nesėkmingas jo bandymas pelnyti taškus iš pokrepšio. Baronas turi pakankamai laisvės ir pataiko tolimą metimą. 45-40 antrojo kėlinio pabaigoje Vilniaus Lietuvos rytas perlaužė rungtynių eigą. 5 pataikytas tritaškis iš 6, taigi Jimmy Baronas vienas pats yra 5 kart daugiau pataikęs tolimų metimų negu Vytauto ekipa. Dimša
gauna bloką, tačiau antroji bandymo atsikovojęs kamuolį taip pat nesugeba pataikyti. Atrodė situacija antroji mėginimų buvo 100%, tačiau įsigudrina pramesti. Baronas, tačiau išvis būtų sukūręs neįtikėtiną šou pirmoje rungtynių dalyje, pataikydamas ir penktąjį tolimą metimą. Tiek daugiau nei minutė lieka iki ilgosios pertraukos. Tiksliau šeštąjį žinomą metimą, penkis yra pataikęs amerikietis. Lukašovas, Dimša, atmeta kamuolį Miniotui, Miniotas iš toli, taškų nėra, Dželo 2+1. LiAngelo Ballas pelno savo 7-ąjį tašką. Prienų Birštono Vytautas susikūrė visai neblogas progas atakuoti, tiesiog pastaruoju metu visiems išskyrus Deniso Lukašovą. Pataikyti nepavykdavo, LiAngelo Ballas turi gerą savybę, jis visuomet linkęs kovoti dėl kamuolių puolime ir šį kartą. Kamuolys krenta palankę trajektoriją, LiAngelo Ballui šis pagavęs tą kamuolį verčia 2 taškai ir gali pridėti dar vieną tašką nuo baudų metimo linijos. Taip ir atsitinka, iki 2 taškų mažėja Vytauto deficitas. Vėlgi, nors daugelis krepšinio ekspertų net neprognozuoja LiAngelo Ballui vietos kito sezono Los Angeles Lakers klube, kaip jis pats norėtų, tačiau galima pagirti Dželo už kovingumą. Čia Martynas Echodas. Jo visus varžovus traiškantis dėjimas, vienas įspūdingiausių momentų, tai jau tikrai bent jau Lietuvos ryto atakų metu. Regimantas Miniotas paleido Martyną Echodą ten ir už tai sumokėjo. Tomas Dimša. Ne, per save. Nepavyksta pataikyti Tomui Dimšai. Ir Vilniečiai niekur neskuba su kamuoliu, jie gali būti beveik visą likusį antrojo kėlinio pabaigos laiką. Atakos laikrodį ir kėlinio laiką skiria 1 sekundę. Kreimeris į varžo baudos aikštelę, ieško komandos draugų Rokas Giedraitis, uždarytas jam kelias veržiantis pro kairę pusę. Echodas kamuolio neatsikovoja, taigi 30 sekundės dalys lieka Vytauto komandai, Šeškus per traukelių neturi. Net nemeta Lukašovas, taigi galutinis rezultatas po 2 kėlinių, 43-47. Dėka gerai sužaisto antrojo rungtynių kėlinio, Vilniaus Lietuvos ryto komanda jau priekyje 4 taškų skirtumą, tačiau kaip ten bebūtų, rungtynės kol kas labai įdomios, labai permainingos ir galima tik pagirti Vytauto komandą, kuri po pertraukėlės vėl žaidžia gerą krepšinį. Čia karštas interviu su Egidijumi Dimša. Taigi Egidijus Dimšas sugrįžtantis į LKL batalijas po ilgos pakankamai pertraukos, įgyrių kaip rungtynės. Sunkas turkės, ypač man, nežinau, sunku po tų 2,5 mėnesio prisijungti, nes stengiuosi, atrodo, darau viską, ką galiu ir kol kas daužiamės kol kas. Sėkmės. Dėkui. Sėkmės. Na, dabar reklama, po to niekur kviečiu nepabėgti, bet Safe ilgoji pertrauka kartu su jumis ir ten pamatysite tai, dėl ko, na, sakykime, pakvaišusi ne tik Prienų publika, bet ir visa Lietuva. Tą procesą galime pavadinti Ballo manija. Taigi, brolių, Ballo manija, jūsų dėmesiui, bet Safe ilgoje pertraukoje. Likite su BTV. Thank you.
Gerą vakarą, krepšinio bičiuliai. Po trijų savaičių pertraukos su jumis ir vėl BCF LKL ilgoji pertrauka. Prienuose jau 2 mėnesius vyksta procesas, kurį drąsiai galima vadinti bolomanija. Kaip Lietuvos krepšinis priėmė garsiąją bolų šeimą ir kas vyko aikštelėje bei už jos ribų per tos porą mėnesių, kviečiame pasižiūrėti mūsų parengtame reportaže. Praėjo jau 2 mėnesiai, kai garsioji bolų šeimyna atvyko į Lietuvą ir atstovauja Prienų Birštono Vytauto komandai. Vieni jais džiaugiasi, kiti jų nemėgsta, o reiškinį Prienuose vadina cirku. Jau daugelį metų krepšinio temomis rašantis žurnalistas Jonas Miklovas pastebi, susidomėjimas bolų šeima Lietuvoje vis dar yra didžiulis. Apie patį populiarumą to viso reikalo, tai jau galima sakyti turbūt, kad jau tai mažėja. Bet vėlgi mažėja toks labai sąlyginis žodis, nes jisai tiesiog buvo milžiniškas. Jisai buvo toks didžiulis, kad kai tik tai prasidėjo, gruodžio pradžioje tenais būdavo parašai bet kokį tekstą apie tai, kur kažkas pareiškė nuomonę, NSS Kanteris pareiškė savo nuomonę apie tai, kaip bolams seks Lietuvoje. Ir tą tekstą paskaito daugiau žmonių, negu turbūt bet kurį kitą tekstą tą dieną. Tai tokie dalykai labai stebindavo ir tom dienom tai būdavo didžiulis ažiotažas. Dabar jisai sumažėjęs, bet vėlgi tokie pavyzdžiai, kaip tarkim savaitgalį žaidė Prienų komanda tam antrajam Big Baller turnyre ir tarkim pirmas rungtynes paskaitė daugiau žmonių negu rungtynės su Kosovu. Tai galima vos nesakyti, kad Prienų rungtynės su Rygos UEFA antra komanda žmonės domino labiau negu rungtynės kovos su Kosovu. Jie turbūt Lietuvoje nusileidžia tik tai Žalgiriui. Tik Žalgiris yra skaitomesnis, Prienai vis dar yra ta komanda, kuri domina žmonės. Vasario mėnesio skaitomiausias tekstas turbūt buvo Šaro nuomonė po rungtynių su Vytautu apie bolų situaciją. Tai būtent sujungus šituos du Šarą ir bolus gavosi skaitomiausias tekstas. Kai Šaras pasakė, kad na, mes negalim kištis į tuos dalykus, ką daro kita komanda, nes kiekviena komanda turi teisę elgtis taip, kaip jinai nori. Ir čia iš tikrųjų yra turbūt pati teisingiausia tokia nuomonė. Mes negalim teisti to, ką pasirinko kokį kelią kitas, ar ne? Jie pasirinko tą kelią, jisai gali būti geras, blogas, bet yra jų kelias. Tai tokia buvo Šaro nuomonė, nors turbūt ir galima suprasti, kad Šaras tokių cirkų pas save komandai neleistų daryti. Nepaisant didelio visuomenės susidomėjimo ir neregėto masto ažiotažo, Prienų klubas džiūgauti kol kas neturi kuo. Finansinius sunkumus bolų šeimynos atvykimas klubui įveikti padėjo, bet iš LKL turnyro lentelės dugno kol kas nekelia. Į tai dėmesį atkreipė ir treneris Gintaras Krapikas. Tai pradeda trukdyti ir tai akivaizdžiai matosi. Žaidėjams, ypatingai žaidėjams, kurie truputį prie kitokių reikalavimų pripratę, kurie nori laimėti, kurie nori atiduoti visas jėgas. O balo planas yra labai paprastas, labiau polimu duoti galimybę spindėti pagrindę savo sūnums. Ir visai nekreipiant dėmesio, kas yra po to, nes toks įsivaizduoja ir yra jo tikslas, bet tai labai stipriai atsiliepia rezultatą. Didesnė dalis tai žiūri neigiamai, nes tai nėra toks tikras krepšinis ir tai, kas ten vyksta tikrų krepšininkų akise, yra truputėlį toks cirkas, ar ne? Žaidėjai, kurie buvo labai svarbus komandai, to rezultato nerodo, žaidžia vis mažiau, nes jie akivaizdžiai tam priešinasi ir ta priešprieša dabar jau pradeda tikrai labai jaustis ir galvoju rezultatam, tai tikrai turi neigiamą įtaką.
Per 2 mėnesius Lietuvoje Lavaras Bolas nekartą drebino žiniasklaidą skambiais pasisakymais. Tikriausiai jau girdėjote apie jo viešus ketinimus laimėti Lietuvos krepšinio lygą, įveikti Žalgirį ar Lietuvos rytą. Pro ausis tikriausiai nepraleidote ir Lavaro pareiškimo, neva iki Bolų atvykimo Lietuva buvo niekas. Didžioji dalis žiniasklaidos jinai pasigauna tas pačias skambiausias Lavaro frazes, kaip tarkim Lavaras pasakė, kad Lietuva iki Bolų buvo niekas, ar ne? Ir tuomet mačiau, kad antraštė pasigavo ir daugybė Europos krepšinio tinklapių, kur Europoje Lietuva tikrai krepšinio pasaulyje yra žinoma, ir mačiau, kad netgi ten tie tinklapiai jie gynė, maždaug kaip tu Lavarai nežinai Lietuvos, Lietuva taigi laimi Europos čempionatus, taip toliau, jie daug fanų turi, keliauja. Tokios provokacijos, kad mes laimėsim LKL arba Lietuvos niekas nežinojo, jos paprasčiausiai yra juokingos. Bet tai yra jo strategija, jis taip elgiasi visada, prisimenu puikiausiai dar jo sūnus nežaidė NBA, į kokį lygmenį jisai jį tą vyresnį savo sūnų iškėlė, nesužaidus nei vienų rungtynių, reiškia, jis turi kažkokią savo strategiją, kuri daugelį atveju pasiteisina. Šiuo atveju, kai tiesiogiai palietė mus, mes labai skaudžiai sureaguojam. Tas frazes mėtant turi būti kažkas po to, turi būti sekti kažkokie tai pavyzdžiai, kurie tai patvirtintų. O kai komanda vis pralaimi, šiuo atveju gaunasi skambios frazės, bet nieko po to. Sporto žurnalistas Jonas Miklovas sako, Bolų sukeltas triukšmas Lietuvos krepšinėje neturi jokių analogų. Aš pats bandžiau taip irgi vienu metu galvoti apie tai, ar kažkas buvo panašaus, turbūt, kad ne. Ir kaip aš sakau, tokie įvykiai, jie turi tokį žmonos testą. Jeigu mano žmona jau kažką žino, jeigu jau kažką girdėjo, nes jinai visai nesidomi krepšiniu, bet jeigu jaunai paklausė, o klausyk, o kas čia tie Bolai, ką jie čia veikia, tada aš jau suprantu, kad tas reikalas jau reiškia nuėjęs tiek plačiai, kad net jai įdomu apie tai yra pasiaiškinti, kas tai yra per dalykas. Aukštesnis lygis turbūt būtų babytės testas, jeigu jau jį praeitų. Būna ir toksai, būna ir ruošiu net pradėjo klausinėti. Ir kai jau tokie klausimai kyla, supranti, kad žmonės tai pasiekė ir pasiekė to žmonės, kurie krepšiniu visai nesidomi. Bolų šou sudomino daugelį, bet treneris Gintaras Krapikas išvelgė ir grėsmių. Komandai, kurios žaidimo kokybė sirgalių toli gražu nedžiugina. Aš pasakysiu taip, Lavaru yra visiškai vienodai. Kokioj vietoj sezono gale bus Prienų komanda? Jo tikslas yra išreklamuoti savo sūnus, duoti jiems galimybę žaisti tarp vyrų, ko jie būdami Amerikoje neturi, žaisti profesionalų krepšinį, taip jame blizgėti, pasidaryti puikią statistiką, apie kitką jisai nesuka savo galvos. Aš neįsivaizduoju, kad jisai ir kitais metais čia bus ir žiūrės, kaip Prienų komanda ištraukti iš nacionalinės krepšinio lygos, jeigu taip atsitiktų ir jie ten iškristų. Aš galvoju, kad jis apie tai negalvoja ir tai jam visiškai neįdomu. Bet Prienam vis tik tai reiktų pagalvoti, tai gali tapti realybę. Kiek įmanoma visas tas laisvas krepšinis, visa ta tik reklaminis krepšinis turi šiek tiek pasikeisti vien dėl to, kad Prienų komandai reikia išlikti aukščiausio lygoje. BetSafe LKL ilgoji pertrauka už svetingą priėmimą dėkoja MMXXV Lounge'ui, o jūs kviečia likti prie ekranų. Jau netrukus antroji mačo dalis tiesiogiai iš Prienų. O jūsų dėmesio lauksime rytoj, ilgosios pertraukos tarp Kauno Žalgirio ir Alytaus Dzūkijos metu. Iki.
Taigi po dviejų kelinių Prienuose 43-47 pirmavo Lietuvos rytas. Jimmy Baronas 18 taškų pirmoje rungtynių pusėje. Jimmy, what the coach said, what you need to focus on in the second half? Offensive rebounding, we need to stop transition defense. We're going to do better job in transition defense. Stop their fast break, rebound, and when we get the ball, we got to run also. Thank you, good luck. Na, mes grįžtame į rungtynes ir pasižiūrėsime, kas gi nugalės šiuose tikrai dramatiškos ir įdomiose rungtynėse Prienuose. Kągi, grįžtame į Prienus ir jūs ką tik girdėjote interviu su Jimmy Baronu. Jis užsiminė, kad jo komandai geriau kovoti dėl atšokusių kamuolių puolime, taip pat stabdyti greitą varžovų puolimą, geriau gintis greitajame varžovų puolime. Kol kas vilniečių užduotys rungtynėse geriau yra pildomos antrojo kelio antrosios dalies metu, kuomet ir iššovė tas pas Jimmy Baronas, pataikęs 5 tolimus metimus iš 6. Lukas Mavrokefalidis yra surinkęs 9, 11 yra pridėjęs Martynas Echodas ir taip Prieniškių ilgai turėta persvara buvo ištirpdyta, tačiau vėlgi Prienų komandos žaidimą kol kas galime pavadinti tikrai labai pozityviu ir kol kas gerai nuteikiančiu antrąjį rungtynių dalį. Prienų Birštono Vytautas pirmavo 16 iš 20 minučių. Pirmoji rungtynių pusėje dabar netrukus startuos Dojus Agro pristatomų BetSafe LKL savaitės rungtynių trečiasis kelinys. Prienų Birštono Vytautas kur kas geriau kovoja dėl atšokusių kamuolių nei varžovai. Vilniaus Lietuvos rytas pirmojo kelinio pabaigoje pagal šį rodiklį buvo prisivijęs savo oponentus pagal šį rodiklį. Dabar 24-17 laimi kova dėl kamuolių Prienų Birštono Vytautas. Vilniaus Lietuvos rytas dar nėra nė karto suklydęs 4 klaidas. Taip pat nedaug padarė Virginijaus Šeškaus auklėtiniai. Išmetė net 5 metimais daugiau dėl atkovotų kamuolių puolime. Jų nusijėmė net 9 Prienų Birštono Vytautas. 36 metimai prieš 31 ir 5 išmestų metimų skirtumas išties yra nemažas. Čia Tomas Dimša veržės į baudos aikštelę. Geras atmetimas Egidijui Dimšai. Na, šiandien Egidijui Dimšai tikrai trūksta paprasčiausios sportinės sėkmės. Du tokie pramesti metimai iš po krepšio, vieną matėme ir pirmoje dalyje. Čia Rokas Gedraitis pataiko į krepšio lentos kraštą. Tikrai nekasdien išvysi tokį netaiklų metimą. Tomas Dimša vėl atiduoda kamuolį savo bendra pavardžiui. Ji žaidžia prieš jaunesnį ir kiek silpnesnį oponentą Martyną Echodą. Tačiau, žinoma, Echodo pusėje yra ir neblogas šuolis. Net ir nustumtas jis savo šuoliu gali blokuoti žemesnio varžovo ir stipresnio varžovo metimus. Vėlgi, Vytauto komanda yra išmetusi tik 7 tolimus metimus. Akivaizdu, kad šiandien Prieniškiai naudoja kitokią strategiją, negu buvome įpratę matyti. Tačiau klausimas, ar be tritaškių Vytautas gali nugalėti tokį varžovą kaip Lietuvos rytas? Vilniaus Lietuvos rytas perima kamuolį, greita vilniečių ataka, Benas Medžinas paleidžia tritaškį ir jo nepataiko. Fantastiškas draugiškas rungtynes prieš Krasnojarsko Jenisėjus sužaidęs Benas Medžinas. Šiame mače nežiba ir kol kas nėra pelnęs nė taško, jo pliuso minuso rodiklis pats prasčiausias komandoje, minus 12. Vėlgi dėl tokio bangavimo ir yra kritikuojamas Benas Medžinas šiame sezone. Lietkabelio komandoje ir konkurencija buvo mažesnė ir jis ten buvo lyderis. Čia Egidijus Dimša iš po krepšio galų gale pataiko. O čia Vilniaus Lietuvos ryto komandoje Benui Medžinui yra didesnė konkurencija. Jis nėra pagrindinis komandos žaidėjas ir paprastų atkarpų jis gali būti greitai pasodintas ant suolo. Čia pražanga puolime. Dabargi Lukas Mavrokefalidis taip tvirtai nesijaučia prieš Egidijų Dimšą, kaip jautėsi pirmoje dalyje prieš Kerviną Bristolį, tačiau yra problema. Egidijus Dimša atrodo jau pavargo ir prašo jis keitimo iš Virginijaus Šeškaus. Neprabėgo nei 2 minutės trečiajame kelinyje. Viena yra bėgioti draugiškame turnyre, kuriame nėra beveik jokios gynybos ir tiesiog tau reikia perbėgti iš gynybos į puolimą, gali bėgti ir į stelę kitą, kuomet varžovai siūlo ar šią kontaktinę kovą, kokią šiandien matome baudos aikštelėje, nuo tokio krepšinio žaidėjai akivaizdu labiau pavargsta. Kitas dalykas, Egidijus Dimša grįžo po labai ilgos pertraukos į LKL čempionato kovas. O čia Lukašovas pataiko tik antrąjį Prienų Birštono Vytauto komandos tolimą metimą šiame mače. Egidijus Dimša kol kas lieka aikštelėje. Vilniaus Lietuvos ryto gretose užfiksuotas keitimas. Artūras Jomantas žengia ant parketo vietoje Luko Mavrokefalidžio. O čia Rokas Giedraitis pataiko tolimą metimą. Pirmasis Roko Giedraičio tritaškis šiandien. Jau minėjau, jog sėkmingai Lietuvos rinktinėje atrodė Rokas Giedraitis. Gera trečiojo kelinio pradžia.
Vilniaus Lietuvos ryto polėjų, Liangelo. Gera proga jam ir atsako tolimų metimų. Liangelo Polas, jis žengia į dviženklę zoną, pelnydamas 11 savo tašką, bei tokiu būdu tapdamas rezultatyviausių Vytauto žaidėjų. Mes jau minėjome, kad Gelo arba Liangelo fiksuoja vieną iš geriausių statistikų. Čia Echodas, koks pakabintas kamuolys ir dar vienas triuškinantis Echodo dėjimas, epizodo pakartojimas jūsų ekranuose. Giedraitis pakabino saldainiuką Echodui. Taigi Liangelo yra kol kas rezultatyviausias Prienų komandos žaidėjas, jeigu turėsime menyje pastarąsias 5 rungtynes BCF LKL čempionate. Tomas Dimša susikūrė neblogą progą, pataikyti jam nepavyksta. Klaida, kamuolys atiduodamas tiesiog į rankas Eigirdui Žukauskui. Vilniaus Lietuvos rytas suklysta pirmąjį kartą šios dienos rungtynėse. Taigi po 20 beveik 4 žaidimo minučių užfiksuota pirmoji klaida. Tikrai geras rezultatas, kita medalio pusė. Vilniečiai džiaugiasi tik 3 taškų persvarą. Taigi tikrai rungtynėse dar niekas nėra aišku, o Virginijus Šeškus keičia Tomą Dimšą, keičia Denisą Lukašovą ir Egidijų Dimšą. Aikštėje pasirodo Kervinas Bristolis, pasirodo Sinica ir Braudusas. O čia įspūdingas Giedraičio ir Echodo tandemas. Jau antras įspūdingas epizodas, kurį šiandien kūrė Martynas Echodas, jeigu skaičiuotume tik dėjimus. Buvo ir neprastas blokas Liangelo Bolui. Gera trečio kėlinio pradžia tęsiasi, skirtumas tampa minimalus. Šiam legionieriui sužaidus nugarą. Čia Kreimeris, kaip įsiveržia į varžovo teritoriją, nenusivalo batų į durų kilimėlį ir pelno 2 taškus. Na, Gelo yra labai patogu rungtyniauti prieš Beną Medžiną, Australas akivaizdu netaip gerai sugeria kontaktą ir dabar tik bando atsitverti nuo priimto kamulio Gelo bolą Benas Medžinas, 2 gynyba prieš Liangelo ir pražanga yra fiksuojama. Krisas Kreimeris prieš tai pelnė taškus dešinę ranką, nepaisant to, kad veržiasi per kairę pusę, mėgsta tokį metimą mesti Krisas Kreimeris, pakankamai gerai nugarą ir korpusu atsitveria oponentą, išvengdamas to, kad varžovas sutrukdytų metimui. Tokiais atvejais Krisas Kreimeris, perimtas kamuolys, gražinant į aikštelę, ir Rokas Giedraitis dabar kala tą kamuolį į krepšį. 58-53. Vytauto komanda po varžovų klaidų, tiksliau ryto komanda po varžovų klaidų pradeda rinkti lengvus taškus. Vytautui derėtų susirūpinti Eigirdas Žukauskas. Prieš jį Artūras Jomantas, šiandien Eigirdas Žukauskas yra surinkęs tik 2 taškus, nors jis vidutiniškai pelno po 13, bet CFL LKL čempionate Echodas. Koks stogas, Martynas Echodas gesina Kerviną Bristolį. Eigirdas Žukauskas beje, grįžtant prie jo, turi problemų dėl pražangų. 3 asmeninės, Eigirdo Žukausko sąskaitoje. Kervinas Bristolis turi 3 asmeninės pražangas, kaip ir Macina su Eigirdu Žukausku, o Echodas dirba abiejose aikštės pusėse. Gelo padeda perimti kamuolį savo komandai, taigi vyresnysis iš 2 brolių bolų, kuris rungtyniauja Prienuose. Kol kas atrodo visai neblogai šiame mače. Lamelo, priminsiu, šiandien žaisti negali, apie savaitę turėtų praleisti be krepšinio jaunesnysis brolis Bolas. Patyręs traumą Big Ball Brand International Tournament varžybose. Justas Sinica po driblingo atakuoti per aukštesnį varžovą nepavyksta. Čia Braudusas bando išgelbėti ataką, o Vilniečiai puikiai kovoja dėl kamulio. Perimtas kamulys, Rašonas Braudusas jį susigražina. Gelo sudėtingas metimas ir pavyksta pataikyti metimą Liangelo Bolui. Jis tiesiog žiba trečiojo kėlinio pirmojoje pusėje. Tiek polime, tiek kai kuriais atvejais, kas labai stebina netgi gynyboje. Taip, ir dabar Martynas Echodas tikrai nieko negalėjo padaryti gynyboje. Labai sudėtingą metimą puskabliu išmetė Gelo. Čia Benas Medžinas ir toliau tuščios jo minutės šiame mače. Liangelo perdamas Braudusui, Braudusas įsiveržė į baudos aikštelę, 2 taškai. Vilniečių persvara tirpsta iki 1.57-58. Įsiutęs Rimas Kurtinaitis dabar nori pasikalbėti su savo auklėtiniais, minutės per traukėlę. Down.
Vilniaus Lietuvos rytas antrąjį kėlinį buvo laimėjęs 10 taškų skirtumų ir buvo galima galbūt tikėtis, kad ryto traukinys pradės važiuoti toli trečiajame kėlinyje, tačiau Prienų Birštono Vytautas šiandien rungtyniauja tiesiog puikiai ir blogajam scenarijui atsitikti neleidžia. Vieno taško skirtumas Rimas Kurtinaitis vėl atrodė netekęs kantrybės, paprašė minutės per traukėlis, būtent po jos grįžtame į centrinę. Šio turo dvikova Jimmy Peronas 18 taškų. Vilniaus Lietuvos ryto komandai Liangelo Polas yra pelnęs 15 Prienų Birštono Vytauto ekipai. Ir Liangelo Polas 7 iš tų taškų surinko trečiajame ketvirtyje per kiek daugiau. Dabar jau nei 6 šio ketvirčio minutės. Akivaizdu, kad ir Liangelo labiau gaudosi komandinėje gynyboje, negu tą galėjome pasakyti anksčiau, kuomet prieš pertrauką stebėjome BCF LKL čempionato kovas ir Prienų Birštono komandos žaidimą. Beje, rungtynėse su Šiauliais, kuomet pergalę iškovojo prieniškiai, Liangelo pataikė kelis svarbius tolimus metimus, taigi negalime laidyti kritikos strėlių pastaruoju metu į šį žaidėją, nors žinoma, daug trūkumų dar yra jo ganėtinai jaunoje krepšininko karjeroje. Priminsime, tai tik pirmasis jo profesionalo sezonas apskritai. Justas Sinica atakuoja iš toli nepataiko, Kervinas Bristolis atsikovoja kamuolį puolime. Dar viena nesuteikta proga Brodusas Vytautui. Paliekamas laisvas, netaiklus Rašono Broduso metimas, tačiau dar vienas atkovotas kamuolys puolime, 10 į Vytauto sąskaitą. Sinica įsiveržė į baudos aikštelę, perdamas Eigirdui Žukauskui, geras kamuolio numetimas, tačiau problema ryškėja dar viena. Niekas negali pataikyti užtikrintai tritaškių metimų šiandien Vytauto ekipos gretose. Vieną yra pataikęs Lukašovas, vieną Timša ir vieną Liangelo Bolas. Šiaip snaiperių stoka negali skūstis tikrai Vytautas, ne. Tačiau šiandien metimai tiesiog nekrenta. Vytautas yra pirmaujanti lygos komanda pagal per rungtynes pataikomų tritaškių kiekį. Po 10 pataiko Vytautas, o čia Lukas Mavrokefalidis. Vėlgi, kuomet aikštėje yra Kervinas Bristolis, tuomet siautėje nebe Jimmy Baronas, o Lukas Mavrokefalidis, kuris jau yra surinkęs 4 taškus iš eilės. Ir Virginijus Šeškui gali tekti greitai kelti nuo suolo Egidijų Dimšą, kuris geriau tvarkosi gynyboje su Luku Mavrokefalidžiu. Žukauskas. Dar vienas. Nepavyksta pataikyti Eigirdui Žukauskui, su kamuoliu Benas Medinas, išsaugojęs kamuolį nuo išridėjimo į užribį. Vėlgi, Vytautas susikūrė geras progas ir jeigu dabar būtų pataikę porą tolimų metimų, rezultatas jau galėtų būti į Vytauto komandos naudą. Rungtyniaujant prieš toj komandą kaip Lietuvos rytas, Vytautas privalo geriau atakuoti iš toli. Mavrokefalidis prieš Kerviną Bristolį. Vėlgi, viena ranka metima, šį kartą jau nesėkmė graiko žaidime. Lukas Mavrokefalidis žiba, kaip minėjai rytį, tomis akimirkomis, kai aikštelėje yra. Kervinas Bristolis iš pradžių 9 taškus suvertė per oponentą, 4 taškus pelno per šį kėlinį, per tą patį Kerviną Bristolį. Nepataiko Justas Sinica, bet dar kartą atkovoja kamuolį Prienų Birštono Vytauto ekipa ir dar 2 taškai antruoju bandymu, Eigirdas Žukauskas. Na, dabar visiškai sunkus metimas. Krisas Kreimeris, žinoma, buvo žemesnis oponentas, tačiau ten pagalboje buvo dar keli vilniečiai. Eigirdas Žukauskas susitvarko su savo užduotimi gerai. Kreimeris. Griūdamas pražanga prieš Krisą Kreimerį. Nedaug trūko iki 2 taškų iš žaidimo. Tiesa, atrodo, Krisas Kreimeris pasisuka koją. Na, blogiausias įmanomas scenarijus, jeigu ir Krisas Kreimeris krenta iš šių rungtynių, Rimas Kurtinaitis tikrai turės labai blogą būsimą atkarpą. Kreimeris yra nebejotinas komandos lyderis, tačiau atrodo, nėra ta trauma tokia rimta. Čia skelbiama minutės per traukėlę. Thank you.
Vytauto komanda per sužaistas 8, jau daugiau negu 8 trečio kelio minutes yra išmetusi daugiau tiek pat tritaškių, kiek išmetė per pirmąją rungtynių dalį. Tai yra 7, pataikė 2 kartus trečiajame kelinyje, iš viso 3 pataikyti tolimi metimai, tačiau 21% pataikymas, kurį matote, tikrai negali patenkinti šios komandos, kuri pastaruoju metu ir šiame sezone vien tik ir remiasi tritaškiais. Beje, Vytautas laimi kovo dėl atšokusių kamuolių 32-23. Tačiau nėra tritaškių, nėra tų papildomų progų atakuojant iš toli. Taip negalima visiškai pasivyti Lietuvos ryto ar vėl išsiveržti priekį. Mavro Kevalidis prieš minutą, nėra taškų pirmoji bandymų, kovo dėl kamulio. Ja galų gale laimi prieniškiai. Tomas Dimša ant parketo. Minutas. Tomas Dimša rodo minutui žaisti varžovo baudos aikštelėje prieš Jimmy Berną. Bernas sėkmingai atitvėrė minutą nuo kamulio. Tristolis. Privalėjo pataikyti tokį metimą, kaip saldainiukas. Rankas nukrito kamuolys Kervinui Bristoliui, tačiau iki tol gan patikimai atrodys puolime. Kervinas Bristolis šį metimą prameta. Na, akivaizdu, trūksta papildomų įgūdžių amerikiečiai žaidžiant puolime. Bristolis neblogai darbuojasi gynyboje, kovoja dėl kamuolių. Tačiau puolime tų įgūdžių ypatingai žaidžiant nugarą į krepšį tikrai trūksta. Dar viena Vilniaus Lietuvos ryto komandos klaida. Penktoji jau šiuose rungtynėse nė karto rytas nebuvo suklydęs per pirmąją pusę. 5 klaidos vien per trečiąjį kėlinį. Atakos ir rungtynių laikrodžius skiria 2 sekundės. Su kamuoliu Rašonas Brodusas ir aikštelės šeimininkai. Akivaizdu, kad vilniečiai planavo atitrūkti didesnių taškų skirtumų šiame ketvirtyje, tačiau net ir su aktyvinu žaidimu to nepavyko padaryti, dėka ir tų klaidų kabutėse. Čia Tomas Dimša iš po krepšio. Visiškai sudarkyta vilniečių gynyba, dar yra laiko Rokui Giedraičiui, metimas iš toli, labai sudėtingas šūvis, trečio kėlinio pabaigoje nėra tikslus. Vytautas ir toliau laikos yra atsilieka tik vienu tašku, 61-62. Dabar kelių minučių pertraukėlė, niekur nepabėgit, greitai grįžimą. Vytautas atsilieka vos vienu tašku prieš Lemą ketvirtąjį ketvirtį ir kol kas atrodo, kad šiai komandai pakankamai neblogai sekasi žaisti su Lietuvos rytu, kuris turi 11 pergalių iš eilės seriją. Na, Vytautas visų pirma puolime baudžia ne tuo ginklu, ką darydavo ankstesnėse rungtynėse. Jeigu mes anksčiau matydavom išmestą 33 taškių, tai šiandien jų yra viso labo 12 ir bandome iš po krepšio. Kitas dalykas labai buvo sunkus antrasis kelinys, kur prisirinkė labai anksti pražangų, jie prasileido daugybę taškų virš 30. Todėl šiandien dabar va, ketvirtam kelinį reikia taisyti situaciją ir kiek galima aišku. Turbūt bandyti pataikyti iš toli. Ačiū Rūtenį, žodis Ignui Ryčiui. Ačiū Ervinui, pasakėme mes chorų praktiškai. Kervinas Bristolis išveda Prienų Birštono Vytauto komandą į priekį prasidedant ketvirtajam ketvirčiui. Artūras Jomantas nepataiko iš vidutinių nuotolio.
Ir šiuose BetSafe LKL čempionato rungtynėse, kurias pristato Dojus Agro. Ir toliau skirtumas tik minimalus. O dabar vilniečiai šauna į priekį, vėlgi nusveria svarstyklių lėkštutės į savo pusę. 64-63 greitose atakose. Prienų Birštono Vytautas yra surinkęs daugiau negu 3 kartus taškų negu Vilniaus Lietuvos rytas. 18 prieš Lietuvos ryto 5. Žukauskas atmeta kamuolį Bristoliui, šis iš tolėliau. Nėra užtikrintas metikas iš tokių distancijų, tačiau pataiko karts nuo karto. Echodas dėl to ir labiau prižiūrėjo savo baudos aikštelę, tai palikdamas daugiau erdvių Bristoliui atakuoti. Prienų Birštono Vytautas toliau dominuoja po varžovų lenta, jau 13-asis atkovotas kamuolys puolime. Taip, tiesiog kosminiai skaičiukai, jeigu prieš šias rungtynes būtų tekę prognozuoti vieną ar kitą statistinę grafą ir kam jį priklausys kovoje dėl atšokusių kamuolių puolime, matyt, 99% respondentų būtų pažymėję favoritą Vilniaus Lietuvos rytą. Tačiau šiandien rungtynės įrodo, kad demonstruodami kovingumą, ryštą ir valią, Prienų Birštono Vytauto komanda gali rungtynėse žaisti taškas į tašką su Lietuvos ryto ekipa ir netgi pirmauti tose netikėtose statistinėse kategorijose. 64 ištiksėjus jau pirmąjį minutį ketvirtajame kelnyje. Jimmy Bernas, jis siautėjo, tiesiog buvo tikras gyvsidabris savo komandos žaidime antrajame kelnyje. Po didžiosios pertraukos jau nebe taip aktyviai, Mavrokė Palidis iš tolėliau nėra efektyvus, o čia kamuolį pataiso po netaiklaus graiko metimo Martynas Echodas. Ir Vilniaus Lietuvos rytas sužiba antrųjų šansų požiūrių. Braudusas. Ir toliau, Prieno komandai labai trūksta tolimų metimų ir trūksta patikimesnės gynėjų gynybos. Mindaugas Girdžiūnas nesugebėjo sugaudyti Rašano Brodusą, kuris šiek tiek atitrūkęs, pelno 2 taškus ir pagalba neatėjo laiku. Apskritai, Mindaugas Girdžiūnas pastaruoju metu nežiba. Drįšiau teikti nei Lietuvos rinktinėje, nei Vilniaus Lietuvos ryte. Po savo išvykimo iš Klaipėdos Neptūno šiandien Mindaugo Girdžiūno sąskaitoje 6 naudingumo balai ir 4 taškai bei 1 rezultatyvus perdavimas per 11 minučių. Kiek daugiau nei 11 minučių. Regimantas Miniotas, šiaip neblogas tritaškių metikas. Nepataiko dabar iš 3 taškų zonos. Na, sakyčiau, labiau banguoja Mindaugas Girdžiūnas, būna ir geresnių rungtynių, būna ir prazesnių, negalima pamiršti, kad ir su Kosovu jis atliko 9 rezultatyvius perdavimus, kas yra tikrai labai geras pasirodymas. Trūksta stabilumo Klaipėdos Neptūno komandoje. Girdžiūnas vėlgi buvo vienas iš pagrindinių rotacijos žaidėjų. Čiagi Krisas Kreimeris yra pagrindinis atakų organizatorius ryto komandoje, taigi jam sėkmingai žaidžiant galima ir kartais ilgiau ant suolo palaikyti Mindaugą Girdžiūną. 4-6 tai dega švieslentė. Mindaugas Girdžiūnas su kamuoliu. 10 sekundžių. Vilniaus Lietuvos ryto atakai Lukas Mavrokepalidis. Ta ataka užbaigia taiklių metimų iš vidutinio nuotolio. Vėlgi keičiasi taikliais metimais abi komandos. Tomas Dimša organizuoja naują Vytauto išpuolį. Jį gainiojasi Jimmy Bernas. Susikeičia dengiamaisiais vilniečiai. Braudusas prieš jį vėlgi Mindaugas Girdžiūnas. Tiesa, šiandien Braudusas iš toli metą neužtikrintai. Ir dar prarastas kamuolys. Atlikdamas verpstę, krentant parketo Rašonas Braudusas ir nesikelia kol kas Prienų Birštono Vytauto gynėjas. Atrodo, gal matyt, skaudžiai susimušė pasuko raumenį arba pasuko kirkšnį. Vienas iš kelių epizodų, dar kartą epizodo pakartojimas. Štai verpstė, slystelėjo Rašanas Braudusas ir gali būti, kad ši atrodo, trauma, kad kirkšnies trauma. Taip. Bent jau turėtų būti toks variantas, tikėkime, jog ta trauma nerimta, na, o kol kas rungtynėse tarp Vytauto ir Vilniaus Lietuvos ryto trumpa pauzė.
Šanas Brodosas patyrė nedidelę traumą. Akivaizdu, kad ši trauma jo sezono dar tikrai neužbaigs. Galbūt net 26 rungtynėse amerikietis grįžt ant parketo. Denisas Lukašovas grįžto į aikštę, kaip ir LiAngelo Bolas. Dabar labai atsakingos minutės Prienų Birštono Vytauto komandai. Ekipos skiria 4 taškai. Dar kelios klaidos puolime. Vilniečiai gali atitrūkti gerokai. Denisas Lukašovas demonstruoja kokybiškesnį žaidimą už Rašoną Brodusą. Nieko galbūt baisaus Vytautui nenutiks, išskyrus apribotas rotacinės galimybės dėl Rašono Broduso traumos. Lukašovas šiandien 9 taškai. Rašonas Brodusas pataikęs tik 2 metimus iš 7 žaidimo, baigėsi 24 sekundės, užmiega puolime šiek tiek Virginijų Šeškaus auklėtiniai. Šiuo atveju LiAngelo Bolas nepamatė likusio atakos laiko. Alavaras Bolas netgi rankų gestais ir šūksniais ragino savo sumo atakuoti. Dar viena nesėkminga Vytauto komandos ataka. Dabar jau tenka dirbti gynyboje, kur pastaruoju metu Vilniečiai renka taškus metimais. Rokas Giedraitis dar sykį visiškai laisvas, niekino nedengiamas. Ir šį kartą pataiko Rokas Giedraitis, kuris įmeta savo antrąjį tolimą metimą iš 6. Kągi, 7 taškai skiria ekipas. Lukašovas ir jis galo traumą, nakrenta kaip lapai Vytauto komandos įžaidėjai. Dabar jau čiurna. Gediminas Maceina, jo šlovės valanda. Na, jeigu atrodo, dar kad taip. Maceina gaus traumą, tada išvis pilnas komplektas. Štai čia Denisas Lukašovas. Viskas skausmo kupinas epizodas. Jeigu apie Brauduso traumą galėjome kalbėti kaip apie lengvesnę, akivaizdu, kad Lukašovas krenta ne tik iš šių rungtynių, tačiau ir kuriam laikui iš BCF LKL čempionato kovų. Labai apmaudus epizodas, tiesiog nedėkingoje situacijoje, tad čiurna kryptelėjo. Kągi, Gediminas Maceina žengia į aikštę, jau trečiasis Vytauto žaidėjas per kokią minutę ar pusantros, kuris yra leidžiamas į aikštę. 33 metų veteranas patirties tokiose situacijose tikrai turi ir tikrai gali sužaisti tas kiek daugiau nei 6 gryno žaidimo minutes. Liks su kamuliu Prienų Birštono Vytauto ekipa. Na, akivaizdu, Vytautas dar tikrai gali šiose rungtynėse pasispardyti, tačiau vėlgi, jeigu Lietuvos rytas šaus į priekį 10 taškų ar daugiau, tokiu atveju net ir sėkmingo Vytauto pasirodymo šiandien gali nebeužtekti. Jimmy Baronas beje išjungtas antroje pusėje. 20 taškų, 18 pelnė per pirmąją pusę. Martynas Echodas blokuoja dar vieną metimą šį kartą. Pučia LiAngelo Bolo iš 3 taškų zonos mesta kamuolį ir Martynui Echodui. Tai yra jau ketvirtasis blokas šiame mače. Na, akivaizdu, jaunasis vidurio puolėjas Lietuvos ryto gretose šiandien rungtyniauja su didžiulė energija ir motyvacija. Kaip ir pats minėjo prieš šią dvikovą, debiutas Lietuvos vyrų krepšinio rinktinėje pridėjo daug jėgų ir pasitikėjimo savo jėgomis. Čia Mavro Kepalytis, žaisdamas ant Uselio, sėkmės savo komandai neatneša. Maceina! Veteraniškas krepšinis, tačiau niekas nepyksta. Mindaugas Girdžiūnas apeliuoja rungtynių arbitrus ir dėl neva buvusios Maceinos pražangos puolime po judesio atsistumiant Girdžiūną. Užtikrinta Gedimino Maceinos greita ataka. Mindaugas Girdžiūnas dabar prieš tą patį Maceiną. Numeta kamuolį Lukui Mavrokefalidžiui. Baronas. 5 sekundės. Mavrokefalidis bus priverstas užbaigti šią ataką. Prieš Dimšą palanki situacija, tačiau nepataiko Lukas Mavrokefalidis. Galbūt kiek paskubėjęs, sėkmė šypsosi. Vilniaus Lietuvos ryto komandai kamuolys nukrenta atgal į rankas Lukui Mavrokefalidžiui ir šis. Dabar jau pelno 2 taškus, 75, 68, 7 taškų. Vilniaus Lietuvos ryto persvara ir pusė kėlinio Prienų Birštono Vytautui tą persvarą sumažinti. Maceinos perdavimas Dimšai, Dimšai atgal komandos draugui Tomui, Dimšai taškų nėra, kova dėl kamulio. Ir ten Maceina pralaimi kovo Jimmy Baronui, daug tojo kontaktinio kieto krepšinio antroje rungtynių dalyje, rezultatyvumas gerokai smuko. Tačiau vėlgi, esant tokiam nedideliam rezultatyvumui, Vilniečiai kontroliuoja situaciją. Martynas Echodas, Gediminas Maceina šoka prieš jį, tačiau ūgio nepakanka ten Gediminui Maceinai. Patogi gynybinė pozicija taip pat būtų pravertusi. Visiškai strigo Vytauto komandos puolimas, tik 7 taškai šiame ketvirtyje. Sinica iš toli, taškų nėra, Egidijus Dimša nepataiko iš pokrepšio, dar sykį šiose rungtynėse jau trečią kartą neišnaudota proga.
neįmeta savo metimų jau ne pirmą kartą Vytauto krepšininkai. Na, matyt, trūksta ir žaidybinės praktikos, Egidijui Dimšai, grįžo jis po traumos, nerungtyniavo beveik 3 mėnesius, žaidė epizodiškai tame draugiškame turnyre, tačiau to gera praktika nepavadinsi. Girdžiūno desperatiškas metimas paskutinėmis sekundėmis, pražanga. Ne, ginčas yra fiksuojamas ir kamuolys atiteks Vilniaus Lietuvos rytui. Čia skelbiama minutės per traukėlę reklaminę. Likite kartu su BCF LKL krepšiniu. Greitai grįšim. Mes ir vėl Prienuose 68-77, viena iš didžiausių šiose rungtynėse turėtų vilniečių persvarų. Plius 9 taškai, laiko lieka jau nebetiek ir daug, stringa. Prienų Birštono Vytauto komandos pasirodymas puolime šiame ketvirtyje. Tik 7 pelnyti taškai per daugiau negu 6 žaidimo minutes. O čia jūsų ekranuose buvo ir ištikimiausi Vilniaus Lietuvos Vytos ir galiai, kurie autobusu atvyko čia į Prienus. Daug jų čia yra Nemuno krašte. Tokie Martyno Echodo blokai, kokį ką tik matėme, nebejotinai džiugina šiuos ir galius, džiuginti juos turėtų ir pagaliau stabilizavęsis Vilniaus Lietuvos ryto žaidimas ketvirtajame kelinyje. Taip, Echodo sąskaito 17 taškų, 6 kovoti kamuoliai, 4 blokai, įspūdinga statistika ir 4 perimti kamuoliai. Taigi visavertis pasirodymas tiek puolime, tiek ir gynyboje. Rezultatyviai už jį rungtyniauja Jimmy Baronas, pelnės 20. Egidijus Mockevičius prieš tai matytas jūsų ekranuose sirguliuoja ir šiandien yra tik su komanda solidarizuojasi vienas visginių žaidėjų soliuko, negalintis rungtyniauti. Egidijus Mockevičius nėra ir Treiviso Peterson, apie jį jau minėjome. Egidijus Mockevičius turbūt būtų galėjęs ekstremaliu atveju žengti ant parketo, todėl kad apšilinėjo kartu su komanda, tačiau visgi priimtas sprendimas neleisti jo į aikštelę. Krisas Kreimeris sėkmingai sužaidė nugarą ten, o LiAngelo Ballas galvojo, kad krepšys pakabintas 4 metrų aukštyje. Nepavyksta pataikyti jam. Vėlgi, Kreimeris nėra Girdžiūnas, Kreimeris nėra Benas Medžinas ar Jimmy Baronas. Prieš jį yra žymiai sunkiau rungtyniauti LiAngelo Ballui. Kreimeris turi tvirtesnį kūną ir todėl tokiose mikrodvikovose vienas prieš vieną geriau atstovi gynyboje. Būtent Kreimeris su kamuoliu. 5 sekundės iki atakos pabaigos. Koks užsižaidimas. Čia iš Kreimerio pusės ką tik pagyrėme, o dabar jau reikėjo gelbėti ataką pačiam. Minus 11 Vytautui ir toliau. Niekaip negali pramušti to taškų bado. Virginiaus Šeškaus auklėtiniai. Sinica. Tomas Dimša. Arčiau krepšio Justas Sinica ir čia Martynas Echodas. Taškai ir pražanga. Martynas Echodas pažeidžia taisyklės. Laiko dar yra. Vienas kitas sėkmingesnis epizodas gali įpūsti daugiau intrigos, tačiau nepanašu, kad vilniečiai būtų pasiruošę viską išbarstyti. Dabar toks gelbėjantis Sinicos įsiveržimas į baudos aikštelę. Eigirdas Žukauskas. Gražinamas ant parketo Justas Sinica. Taip pat rungtyniauja prieš savo buvusią komandą. Jis yra buvęs Vilniaus Lietuvos ryto ekipos dalimi. Šioje komandoje Justas Sinica rungtyniavo nuo 2008 iki 2010. Niekur neskuba Krisas Kreimeris. Vilniečiams skubėti ir nėra ko. Greitai skubėti turės Prienų Birštono Vytautą, jeigu dar nori iškovoti pergalę.
Girdžiūnas praranda kamuolį. Pristolis, solidus epizodas gynyboje. Jis išmušo kamuolį Mindaugui Girdžiūnui, žemesniam oponentui, kurio mušamas kamuolys į žemę žemėjo čoką be pražangos. Justas Sinica nepataiko. Eigirdas Žukauskas norėjo čia, aišku, dviejų taškų su pražanga, tačiau reikia pasitenkinti dviem baudų metimais. O Virginijus Šeškus norėjo, aišku, nesportinės pražangos, bent jau tai jis rodo rungtynių arbitrams. Eigirdas Žukauskas stoja mesti dviejų baudų metimų, šiandien kartą klydo. Mesdamas baudą vieną iš dviejų Eigirdo Žukausko sąskaitoje. Vidutiniškai šiame sezone Eigirdas Žukauskas baudas meta 80% taiklumu. Ir pirmąją dabar pataiko. Kaip iš toli prameta Vytauto komanda, tiesiog mane stebina. Trys pataikyti metimai iš 18, apskritai Vytautas tik pačiose pirmose, bet LKL čempionato sezono rungtynėse buvo pataikęs 4 tolimus metimus, tai buvo prasčiausias rezultatas. Tačiau mes kalbame apie komandą, kuri per pastarąsias 5 rungtynės pataikydavo 2-ženklį tritaškių skaičių. Prie Žalgirį Prienų Birštono Vytauto komanda išmetė net 47 tolimus metimus, pataikė 19. Akivaizdu, kad taip. Virginijaus Šeškaus auklėtiniai šiandien žaidžia kiek kitokį krepšinį, mažiau tritaškių, daugiau reidų į baudos aikštelę, tačiau tie tritaškiai, kuriuos išmetė Vytauto komanda, buvo tikrai labai neblogi ir juos buvo galima pataikyti. Nuosaikesnė puolimo taktika pasiteisina. Prienų Birštono Vytautas įmetęs tik 3 tritaškius. Nepaisant to, kad šis žaidimo elementas nesiseka, bando sugrįžti į rungtynes ir dabar pavyksta apsiginti prieš Martyną Echodą. Pražanga prieš Eigirdą Žukauską, 4 komandinė Vilniaus Lietuvos rytui. Vytautas turi tik 1 komandinę pražangą 4 kelinyje. Rytas sau nebegali leisti nemokamų pražangų. 24 naujos sekundės Vytauto atakai. Eigirdas Žukauskas pasirengęs grįžinti kamuolį žaidimą. Ir vėlgi, kokios žaidimo karuselės čia jūsų ekranuose Artūras Jomantas. Prieš savaitę Vytauto komanda draugiškame turnyre į Rygos VEF komandos krepšį metė 73 tolimus metimus. NBA rekordas, jeigu jūs domitės NBA aktualijomis, yra 61 tritaškis išmestas per rungtynes. O šiandien išmesta tik 19 tolimų metimų. Justas Sinica vos nenušienauja mūsų komentatoriaus staliuko. Džiugu, kad viskas tvarkoje ir su pačiu krepšininku. Atrodo, likome sveiki, linkėjimai. Benas Medžinas gražins kamuolį iš užgalinės linijos, suklysta Prienų Birštono Vytautas, Kervinas Bristolis su Justu Sinica nesusitarė, kas kovos dėl kamuolio puolime ir tą kamuolį. Vytautas praranda lygiai taip pat, kaip ir labai brangia galimybė priartėti. Ties plaidos riba ir Vytautas, tačiau čia paleistas Lukas Mavrokepalidis. Jis kala kamuolį į krepšį 81-73. Mažiau nei minutė lieka 4 kelinyje. Ir čia klaida iš Liandželo bolo pusės, bent jau tą bando pasakyti Virginijus Šeškus, kuris kėščiojo rankomis, žiūrėdamas į jaunąjį žaidėją. Turėjo Liandželo pabandyti bent jau uždaryti savąją baudos aikštelę, žinoma, prieš neparankų oponentą Luką Mavrokefalidį, bent jau prasižengti prieš jį, nes Vytautas turi tik 1 komandinę pražangą. Čia Maceina, jo Verpstė, žaidimas arčiau krepšio, Dimša, Žukauskas iš toli netakuoja pirmuoju bandymu, antrasis labai netikslus. Rokas Giedraitis nuo Martyno Echodo, kamuolys palieka aikštelę, dar bandė situaciją gelbėti Artūras Jomantas ir dabar jau kolega Ervinas Kvitkauskas vos nenukentėjo. Ir kokia kova rungtynių pabaigoje, daug fizinio kontakto ir tai tikrai nėra tas Prienų cirkelis, apie kurį daugelis ekspertų ir krepšinio gerbėjų kalbėjo. Šiandien Prienai žaidžia tikrai labai geras rungtynės ir galima tik pagirti Virginijaus Šeškaus komandą, kuri atranda savyje jėgų, noro, motivacijos demonstruoti tokį krepšinį, kuris leistų tikrai net nebejoju kilti iš paskutinės turnyro lentelės vietos. Žinoma, Lietuvos rytas tikrai nėra tas varžovas, prieš kurį, net ir žaisdamas gerai, tu gali tikėtis pergalės. Vilniečiai yra stipri ekipa ir šiandien ji yra arčiau pergalės. Šiai minutės per traukėlį. Thank you.
81-73, lieka mažiau nei 37 sekundės ketvirtajame rungtynių tarp Prienų, Birštono Vytauto ir Vilniaus Lietuvos ryto kelinyje. Jimmy Baronas ir LiAngelo Ballas jau ilgą laiką rezultatyviausi komandų žaidėjai. Jimmy Baronas sustojo po pirmosios rungtynių pusės, tik du taškai per antrąją. LiAngelo nepelnė nė taško ketvirtajame kelinyje, bet trečiasis buvo labai sėkmingas Prienų Birštono Vytauto komandos gynėjų per brūkšnį polėjų. Turbūt taip reikėtų sakyti, antroje ir trečioje pozicijoje gali rungtyniauti LiAngelo Ballas. Jis trečiajame kelinyje įmetė 7 taškus, Dimšos netaiklus 3 taškis. Kervinas Bristolis ima kamuolį puolime, vėl Tomas Dimša. Reikia greitų sprendimų Vytauto komandai. Dželo atakuoja iš toli, dabar Echodas jau neblokuoja jo metimo ir 3 taškai. Charakterį turi LiAngelo Ballas. Prieš Šiaulius pataikė 2 labai svarbius tolimus metimus ketvirtajame kelinyje. Dabar jis mažina skirtumą iki 5 taškų, kuo greičiau. Reikia prasižengti prie niškiams. Germinas Maceina griebė už rankų Benui Medžinui, bet Vytautas turi tik 2 komandinės pražangas ir turbūt, kad susirinkti visų 4 nelabai spės, taip kad dar patiems liktų laiko. Na taip, bet šiuo atveju Benas Medžinas jau stoja prie baudų metimo linijos, tiesioginis kelialapis prie šios atžymos. Akivaizdu, kad vilniečiai jau beveik turi pergalę savo rankose. Dabar tik nežinau, visiškas fantastinis scenarijus atimtų pergalę iš Vilniaus komandos. Vėlgi norisi pagirti Prienų komandą šiandien ir LiAngelo Ballas rungtyniavo tiesiog puikiai. Dar kartą epizodo pakartojimas. Martynas Echodas šoko blokuoti LiAngelo Ballo metimo ir čia kurioziška situacija. Dželo pataikė ir neatsikėlė po pataikyto tritaškio metimo. Tačiau vėlgi, jaunas žaidėjas nebejojo savo jėgomis, ne bet kuris 19-metis taip dar sugebėtų ir pasirodyti. Prienų Birštono Vytautas ilgai nespėjo prasižengti. Vilniaus Lietuvos rytas sugebėjo prieiti net iki metimo fazės. Benas Medžinas po pražangos metimo metu pataiko dabar pirmąjį baudos metimą. Mažiau nei 10 sekundžių. Prienų Birštono Vytautui pakovoti šiuose rungtynėse. Abi baudas pataiko Medžinas. Rytas turi 7 taškų pranašumą. Maceina priema kamuolį, taigi tiksi paskutinės ketvirtojo kėlinio akimirkos. Maceina prieš Krisą Kreimerį, Tomas Dimša, reikia galvoti apie metimą. Žukauskas dar spėja išmesti kamuolį, taigi galutinis rungtynių rezultatas 76-83. Visai neblogą krepšinį parodė Prienų Birštono Vytauto krepšininkai. Šiandien kovojo iki pergalės, iki pat paskutinių rungtynių akimirkų. 7 taškų pralaimėjimas tikrai nėra katastrofa prieš kol kas antroje vietoje besirikiuojančią komandą. Vytauto dar laukia rungtynė su Klaipėdos Neptūno ekipa, kur taip pat bus sunku kovoti dėl laimėjimo. Tačiau toks Vytautas jau yra kietas riešutėlis bet kuriai komandai. Prienų Birštono Vytautas kur kas prasčiau atakavo krepšį antrojoje pusėje nei pirmojoje. 40% bendras pataikymas po rungtynių. Vienu metu jis buvo didesnis nei 50. Laimėjo kovą dėl atšokusių kamuolių. 10 kamuolių Prienų Birštono Vytauto atstovai. 42-32 ir 17 kamuolių Prienų Birštono Vytautas nusiėmė po varžovų krepšių. Taip ir Lavaras Ballas, jeigu pamenate TV show Ball in the Family epizodą, kuriame sužinojo, jog Vytauto komanda pralaimėjo Vilniuje Lietuvos rytui 57 taškų skirtumų, pasakė, jog prie manęs tokių skirtumų prieš Lietuvos rytą nebus. Na, čia galima tik pajokauti. Šiandien Vytautas nepralaimėjo 57 taškais, pralaimėjo tik 7. Tačiau čia nuopelnų skirčiau tikrai ne Lavarui Ballui, o Virginijui Šeškui, kuris įvedė į komandą vėl drausmės, disciplinos. Ir nors Virginijus Šeškus mėgsta laisvą krepšinį, šiandien buvo daugiau koordinuoto, daugiau sėkmingo Prienų Birštono Vytauto komandos žaidėjų pasirodymo. Trūko tik tritaškių metimų pagrindinio Vytauto komandos ginklo. Jeigu jis šiandien būtų veikęs, aš net nebejoju, Vytautas netgi galėjo džiaugtis pergalę. Yra kaip yra, o mūsų laukia karšti interviu po rungtynių. Mes, sporto komentatoriai, aš Rytis Kazlauskas ir mano kolega Ignas Grinevičius, atsisveikiname ir paliekame jūs su karštais interviu po rungtynių. Ačiū, kad buvote kartu, iki kitų kartų. Tomas Dimša, 11 taškų šiose rungtynėse. Tomai, minus 7 prieš Lietuvos rytą. Ko pritrūko ketvirtajame, galbūt kelinėje ir apskritai rungtynėse, kad na, galėtumėte iškovoti šiandieną ilgai lauktą pergalę?
Manau, kad ne paskutintam kelinį pritrūko, o turbūt pirmas 15 minučių žaidėm geriausią gynybą šiam sezone. O po to pradėjom šiais taip kaip visada ir kaip rasileidžiam 83 taškus prieš tojo komandą, tai nelabai ir turim šansų. Na, atrodo, antrajame kelinyje gavot ir techninę pražangą, tada dar Rytas įmetė 6 taškus iš eilės, ar taip vienas buvo iš tokių lūžio momentų? Kažkiek iš dalies taip, bet ir leidom jiems tiesiog laisvus metimus mesti. Tiesiog labai paprastą derinį darė ir 3 kartus iš eilės jiems pavyko. Šiandieną metėte nedaug tritaškų, tačiau pataikymas labai prastas, vos 18%, kuo tai galima paaiškinti? Gal tuo, kad 3 savaičių pertrauką neturėjom varžybų, tai visi išsimušė iš ritmo kažkiek. Na, be abejo, tikslas yra atkrintamosios varžybos šiandieną, tikrai neblogos rungtynės, na, žaidžiant turbūt su kitomis komandomis, su savo lygio komandomis, tokį krepšinį galima iškovoti tų pergalių daugiau. Aš manau, taip, mūsų tikslas play-offą ir dėl to kausime. Ačiū Tomai, sėkmės. Na, dabar šalia manęs Martynas Sekodas. Martynai, visų pirma, su pergalė tave, 17 taškų tavo sąstoje puikios, dar vienas rungtynės. Kas atvedė jūs šiandieną čia prienusiai į pergalę? Nežinau, kas atvedė, nes tikrai žaidėm ne pačias geriausias rungtynės. Jimmy's antram kelny labai patraukė savo tritaškį, 6 ar kiek įmetė, tai, bet tikrai nežaidėm gerų rungtynių. Gynybė labai daug klaidų darėm, polime irgi tikrai neužtikrintai žaidėm. Ar buvo kiek netikėta galbūt, kad Prienai pademonstravo tikrai pakankamai solidų krepšinį ir šiandieną nemetė tiek daug tritaškių, kaip yra įprasta? Na, tikrai neblogai jie šiandien žaidė. Bolas gerai sužaidė, jisai tikrai parodė prieš tai rungtynės ir prieš Žalgirį ir prieš kitas komandas, kad gali žaisti. Kas čia, dar Dimša pirmam kelny 9 taškus įmetė, nesusigynėm, gal pick and roll gynybą pagrindinė problema buvo mano. Per pirmasis 12 rungtynių Lietuvos krepšinio lygoje pralaimėjote net 4 kartus, dabar 12 rungtynių iš eilės, kai skinote pergalės, kas galbūt pasikeitė komandoje tavo akimis? Nežinau, kas pasikeitė, gal... Šiek tiek to susikaupimo atsirado pradžiai sezono, gal ir ne taip susižaidę buvom, bet galim dar tikrai žaidimą gerinti ir tikiuosi taip ir padarysim. Pats buvai praėjusią savaitę rinktinėje, kiek emocijų, na, sakykime, sukelia tas kvietimas ir užsivilkimas Lietuvos rinktinės marškinėlių? Tikrai labai smagu ir tikrai daug pasitikėjimo jie savo jėgom prideda, o papildomas motivacijos tikrai prideda. Tai. Ačiū Martynai, sėkmės. Na, mes keliaujame į trumpą reklamą, o po to grįšime čia į Prienus, aptarsime šių rungtynių aktualijas, tikrai smagios rungtynės, 7 taškų ryto persvara, na, bet rungtynės buvo įdomios ir be abejo Vytautas tikrai parodė, kad yra kieta komanda ir gali pretenduoti į atkrintamąsias varžybas. Dabar trumpa reklama, o po to pokalbiai studijoje ir pratęsime čia mūsų buvimą Prienuose. Taigi likite su BTV.
Taigi sugrįžtame į Prienus. Vilnius Lietuvos rytas iškovojo 12 pergalę iš eilės BCF LKL čempionate. Vytautas po pergalės prieš pertrauką prieš Šiaulių komandą vėl buvo pripažino vėl pralaimėjimą ir, sakykime, vėl grįžta į savo įprastą, sakykime, gyvenimą, bet turbūt šiandieną tas gyvenimas nebuvo toks ir įprastas. Komanda žaidė kitokį krepšinį ir jeigu kalbėtume apskritai, turbūt mažai kas tikėjosi, kad iki pat paskutinio ketvirtojo kelinuko bus tokia intriga šiose rungtynėse. Taip, aš tiesiog visas rungtynės mėgausi krepšinio, galima sakyti, nes rungtynės tikrai buvo labai įdomios. Ir reikia tikrai pasveikinti šiandieną Lietuvos rytą, kuris ne tik tai, kad sunkiai dirbo, bet ir žaidė gudriau, išratingiau ir sugebėjo visgi per gynybą ketvirtam kelinį perlaužti rungtynės. Ir be abejo, reikia pagirti jų du lyderius, tai Mavro Kevalytį ir Kreimerį, kurie šiandien tikrai puolime padarė tvarką, galima sakyti. Baronas šiandieną taip pat antrajame kelinėje suvaidino pakankamai svarbų vaidmenį. Atrodo, tenais buvo tokia techninė pražanga, kur Tomui Dimšai momentas taip pat, atsiprašau, Egidijui Dimšai momentas taip pat, kur neaišku, ar buvo pražanga ar ne. Ir galbūt ten toks savotiškas lūžio taškas buvo, nes nuo plius 3 Prienams tapo minus 3, po to dar kartą dar 2 tritaškius pataikė Baronas ir jau atrodė, kad šiek tiek persilaužė rungtynės. Aš sutinku ir vienai, kad antrasis kelinys buvo lemiamas kelinys Prienų komandai, kuri tikrai pametė, galima sakyti, žaidimo pojūtį, nes praleido 30 taškų ir per turbūt 3 minutės susirinko 5 pražangas. Ir jų labai svarbu žaidėjas Bristolis gavo 3 pražangą ir atsisėdo ant soliuko. Ir be abejo, tai labai nemažai kainavo, nes aš kiek suprantu, vis tiek planas buvo. Ir jis buvo tikrai neblogai išdirbtas ir gan gerai sekėsi pirmą kelinį. Po jo Prienai pradėjo žaisti žymiai padrikiau. Be abejo, prie to prisidėjo ir Lietuvos rytas. Ir Barono taškai, kaip tik antrajame kelinį, labai daug kalėmė. Tritaškių dažniausiai mes esame įpratę, kai Vytautas pelno net kartais pataiko ir 20 tritaškių ir 18-19 tritaškių per rungtynes. Šiandien išmetė 22, pataikė tik 4. Pataikymas labai prastas, bet sakykime, pataikymas vieną dieną pataikė, vieną dieną net turbūt, bet pats žaidimo braižas yra pasikeitęs. Ir aišku, tų tritaškių šiandien pritruko pataikymų, nes jų buvo pakankamai iš gerų pozicijų. Ir pasikeitęs, ir aš galėčiau pasakyti, kad reiktų galbūt pasveikinti šiandien Lietuvos, atsiprašau, Prienų Vytautą su tom naujovėm, kurios jie įdegė. Aišku, turint tikrai tiek neblogų žaidėjų, beveik kiekvienoj pozicijoje po 2 ir aukštų yra, ir metikų yra, tai aš galvoju, kad Prienai tikrai gali žaisti įvairiai. Bet kas įdomiausia, kad jie šiandien ne tik, kad nepataikė, bet ir metė mažai, bet nesugebėjo pereiti prie to subalansuoto žaidimo. Jeigu jau grūdo iš pokrepšio, tai grūdo iki galo. O paskui tie metimai tiesiog, jeigu jie būtų įkritę, aišku, rezultatas galėjo būti ir kitoks. Dar pasakysiu vieną dalyką, ką iš tikrųjų gaila buvo matyti. Šiandien galvoju, kad Vytautas prarado 2 svarbius žaidėjus. Abu du žaidėjai gavo traumas, galima sakyti, lygioj vietoj. Todėl Vytautui tai gali brangiai kainuoti. Ir jie gavo, galima sakyti, per 1 minutę traumas 4-ajame kelinyje, kai būtent rytas surengė šturmą tokį savotišką ir pabėgo šiek tiek į priekį. Galbūt tai taip pat vienas iš tokių faktorių, kad jeigu, sakykime, Brodusas ir Lukašovas būtų sveiki, Maceinai nebūtų tokio, Maceina nėra visgi pagrindinis, sakykime, taip tiesiai šviesiai Prienų į žaidėjas ir jeigu būtų likę tie 2 žaidėjai, galbūt kitaip dar galėjo pasisukti rungtynės. Ne, manau, kad rungtynės pasisukti kitaip jau nebegalėjo, nei Brodusas, nei Lukašovas. Manau, kad šiandien nieko labai negalėjo pakeisti, galėjo jų žaidimą pakeisti tik tai tritaškiai, kurie visai neblogi buvo išmesti, sakykime, rungtynių taip 35 minutėje ir iki pat rungtynių galo. Bet aišku, tie žaidėjai, ypatingai Lukašovas, išlieka reikšmingi ir aš dar kartą noriu pakartoti, kad Lamelo sugrįžimas gali Vytautui būti per daug rizikingas, nes šie 2 žaidėjai, Lukašovas ir Brodusas, turėtų užsitvirtinti savo vietą kaip pagrindiniai žaidėjai komandoje. Mes kalbėdome anksčiau, kad Vytautas yra komanda, kuriai nemažai problemų buvo po krepšiais ir ypač prieš Bristolio atvykimą, kai buvo daug traumuotų žaidėjų, kai žaisdavo kartais 2-metriniai žaidėjai centro pozicijose. Dabar atrodo, kad sugrįžus Egidijui Dimšai, sugrįžus Žukauskui, įsigijus Bristolį, ta problema numenksta ir šiandieną žiūrėjome, kad pagal atkovotus kamuolius netgi Vytautas laimėjo ir atrodo net daugiau kamuolių atkovojo po varžovų krepšiais. Turbūt tai taip pat ėjimas ganėtinai didelis žingsnis. Tai 2 veiksniai, kurie lemia aukštų žaidėjų poreikį, tai be abejo atkovoti kamuoliai, ką Vytautas šiandien sprendė, galima sakyti, lygiai vienodai kaip ir Lietuvos rytas, bet Lietuvos ryto aukštaūgiai visgi yra pajėgesni. Tiek Echodas, tiek Mavro Kevalytis po krepšiu žaidė geriau.
ko iš tikrųjų Vytautas negalėjo parodyti. Pristolis yra labai geras darbininkas ir labai geras rolinis žaidėjas, kuris užkamšo skiles, pasiima kamuolius puolime, bet individualiai vienas prieš vieną jis apžaisti negali. Na, žiūrėsim, aišku, Vytautui laukia labai svarbios kitos rungtynės su Alytum, su Nevėžiu be abejo. Tai šitų žaidėjų buvimas ir ne vieno jau aukšto ūgių, manau, kad tikrai labai stipriai pravers. Vasario mėnesis buvo pakankamai trumpas BCF LKL čempionate, tačiau gražių epizodų netrūko. Dabar dešimtukas pačių gražiausių epizodų vasario, o po to sugrįžtame atgal į Pienus. Dešimtuką apšildo Liangelo Bolas. Prienų 19-metis atsidūrė greitos atakos smaigalyje ir žiūrovų nenumylė. O Liangelo iš viršaus. Štai taip atsidaro Bolas šiandieną. Mačiulis jau įsiregistravo. Šiek tiek aukščiau Šiaulių krepšinio viltis Laurynas. Jei gynybos tik truputis, laužys krepšį Pons Birutis. Birutis, puikus jos skrydis. Ir čia visiškai nepasiruošę dzūkai gynyboje. Aštuntoje vietoje Utenos Juventus demonstruoja ateities kartoms, kaip nereikia gintis, o Pieno žvaigždžių legionierius iš Kosovo, Lisas Šašis, nenuobodžiai skriaudžia varžovus. Mūsų žaidimo, Lisas Šašis! Plaktukas į Juventus krepšį. Taigi taškų skirtumas gali būti svarbu. Aukšta ūgiai siautėja toliau. Keliamės į Prienus, kur Vytauto komandos baudos aikštelėje vietos atsirastų net 8 žmonių instrumentiniai grupiai. Kur neatsiras Aaronui Vaitui. Atlieka štai tokius kur kas saugesnius metimus Prienus ir gali šiandien serga ne tik tai už savo komandą. Jiem patinka visi gražus epizodai, tokie, kokį dabar matėme prie jų komandos krepšio. Šeštoje vietoje grupės 69 danguje dainos velniškas greitis įkvėpti Krisas Kreimeris ir Rokas Giedraitis. Nėra kur dėtis, mes išprotėję važiuojam pas tave. Pergaliai dainuoja vyrukai. Dar šistas apie Roką Giedraitį. Vasario mėnesį už greičio viršymą jį bandė stabdyti ne vienas su žalia apranga. Kėdainiuose Lichodėjus stabdė net kūnu. O kas iš to? Rokas Giedraitis su pražanga. Štai taip, Vilnius. Triumfos, čia Kėdainiuose iškovas. Martynas Echodas labai norėjo laimėti prie Žalgirį. Labai. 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 Koks Echodo blokas. Taip, du blokai. Bronza gražiausių epizodų kompiliacijoje iškovojo Alytaus Dzūkijos pikčiurna Paulius Petrilevičius. Juventus bokštas Laronas Dendis liko nesuprastas ir nesupratęs. Levičiaus monstriškas prasiveržimas ir dėjimas su mėsomis į varžovų krepšį. Patenkintas šiuo epizodu. Vieną gražiausių epizodų vasarį ir vėl sukūrė Viačeslavas Bobrovas. Po rungtynių Slavos klausiau, kaip ten sekėsi prieš Juciką. Prieš kokį Juciką, perglausė jis. Bobrovas, atsiprašau. Slava Bobrovas! Koks užsivedęs. Na, įrodo, kad tikrai Jucikui dar reikia valgyti labai daug košės, galbūt ne tik košės, bet ir pasletų. Neįtikėtina, gražiausias šių rungtynių momentas, dabar minutės pertraukėlė. O dabar desertas. Galite sakyti, kad taip negalima. Galite pridurti, kad taip niekas nedaro. Gal net sakysite, kad kas po velnių čia vyksta. Bet tai vyksta. Lamelo Bolas daro, ką nori. Ir tai veikia. Na, ir jeigu rezultatas yra toks, koks jis yra, o jis... Lamela! Didžiausiai minėtas bandys kovot su Kavaliausku. Lamelo siautėjo toliau. Kada nors jūs, mėly bičiuliai, tai matėte LKL pirmenybėse, kurio nors kitą žaidėją veiksmuose. Tai yra 17-asis iš tikrųjų jo taškas. Aišku, Žalgiris gali mesti iki begalybės. Dvi taškus iš po krepšio, niekas netrukdo žalgiriečių krepšininkams. Tęsime transliaciją iš Prienų. Lietuvos rytas iškovojo 12 pergalę. Prie daug kalbėjome apie Vytautą. Lietuvos rytas iškovojo 12 pergalę iš eilės per pirmasis 12. Dabar 24 rungtynės per pirmasis 12 rytas pralaimėjo 4 kartus. Dabar 12 pergalių iš eilės. Kas pasikeitė na, tojo komandoje jūsų akimis? Ar tai tiesiog atėjo laikas, nauji žaidėjai galbūt, ar visi apsišlifavo, ar viskas kartu? Na, be abejo, girti galime Lietuvos rytą ir sakyti, kad
Komanda iš tikrųjų rimtai dirba, ne tik tai treneriai, žaidėjai, bet dirba ir klubas. Ir matom naujų žaidėjų įtraukimą. Po truputėlį atsirinko nereikalingus žaidėjus, kurie buvo pradžioj, jų nebeliko. Ir aš galvoju, tai na, tikrai stiprus, kietas kolektyvas, galintis žaisti ir turintis žaisti finale ir galintis duoti stiprią konkurenciją Žalgiriui. Ir manau, kad tai yra dėsninga. Už kitas komandas Lietuvos Rytas šiandien yra tikrai stipresnis. Tas didysis ketvertas, na, jau įsiskirstė šiek tiek ir po ypatingai paskutinio pralaimėjimo Neptūno namuose Šiauliams. Atrodo, kad na, Neptūnas yra tikrai dobėje šiuo metu ir turbūt, kad jau kova vyks turbūt tarp Žalgirio ir Ryto dėl pirmos vietos reguliariajame čempionate. O Neptūnui na, jau reikėtų dairytis turbūt nebe į Rytą, o jau dairytis, kas ateina iš apačios į Lietkabelį, nes ten jau irgi stuksena, ar ta trečia, ketvirta vieta ne tiek daug ir lemia. Na, visgi turbūt norėtų išvengti Žalgirio pusfinalį. Žinai, ir vienai, ne tik tai šios dvi komandos turi dairytis, bet ir iš apačios komandos keliasi. Ir mane iš tikrųjų džiugina šių metų LKL pats lygis ir komandų profesionalumas. Mes šiandien matėm paskutinę komandą, kas galėtų šiandien pasakyti, kad tai yra pati blogiausia LKL komanda su savo sudėtim, su ta aplinka, kurioje vyksta rungtynės, su pačia organizacija, su tiek dėmesio žiniasklaidos, ką iš tikrųjų kuria tie visi rinkodariniai triukai su bolais. Aš galvoju, kad įdomu žiūrėti mums, įdomu yra komandoms žaisti ir jeigu mes šiandien galim atskirti tas dvi komandas Lietuvos Rytą ir Žalgirį kaip jau beveik aišku užsitikrinančias pirmas dvi vietas, tai kaip keisis, koks scenarijus bus, kas prieš ką laimės, visiškai neaišku. O tai iš tikrųjų daro čempionatą dar patrauklesnį. Na ir ką tik kalbėjote pats, kad Vytautas tikrai netrodo kaip paskutinis vietos komanda ir jeigu žiūrėtume, Nevėžis turi pergalę daugiau, Dzūkija, aišku, turbūt pagrindinis taikiklis, tai yra bent šiuo metu dviemis pergalėmis daugiau ir turbūt, kad na, Vytautas, jeigu žais taip, jeigu dar, sakykime, įneš naujų ginklų, gali būti drąsiai pajėgus kovoti dėl vietos atkrintamosiose varžybose. Gali kovoti, bet tikrai veidą visada pamatai ne prieš Žalgirį, prieš Rytą, kur na, laimėsi, nelaimėsi, aišku, turbūt, bet kaip žaisi, visada gerai, turbūt pasipriešint užtenka, efektyviai, efektingai sužaisti, kaip kas vadina. Alitus, pavyzdžiui, kuris yra tikrasis konkurentas, aš galvoju, kad irgi labai akivaizdžiai yra sustiprėjęs. Parodė gerą savo žaidimą tiek Karaliaus Mindaugo taurėj, tiek jis dabar jau vėlgi pats sudėtį stabilizavo. Todėl, na, kas laimės iš tikrųjų artimiausioje dvikovoje tarp Vytauto ir Alytaus nuspėti beveik neįmanoma. Ačiū rudenį, na, rytoj Dzūkija. Dzūkijos laukia labai rimtas egzaminas rungtynės su Kauno Žalgiriu, Kauno Žalgirio arenoje. Šias rungtynės matysite BTV 3.17 valandą tiesiogiai. Na, taip pat rytoj nemažai puikių rungtynių. Šiauliai priima Juventus klubą ir lentelėje šios komandos yra visiškai šalia. Vos viena pergalė jas skiria, taigi na, dvikova bus labai įdomi ir permaininga. Manau, taip pat Aukštaitijos derbis Lietkabelis Pieno Žvaigždės bei na, Neptūnas, kuris pastaruoju metu tikrai yra, sakykime, ne pačioje geriausioje sportinėje formoje, priims namuose Nevėžį, kuris taip pat kovoja dėl vietos atkrintamosiose varžybose. Taigi daug rytoj įdomybių laukia BCFLKL čempionate. Įsijunkite BTV ir stebėkite mūsų batalijas. Ačiū ir iki.